Sustokim čia minutėlį. Faktoriai, dėl kurių atsitinka bėda organizme. Buvo bagažas lygų visas, tai kaip čia dabar medikė ir ką, jinai nežinojo kaip gyventi, tai kodėl tiek lygų paveldimumas. Tai va čia klasika jau tapė. Jeigu aš industriją valdau mėsos, ar ne, man reikia, kad tas biznis klestėtų. O jeigu nemyli gyvenimą, okei, eik ten, farširuokis. Mano supratimas ir mano žinios, kad kuo mes daugiau varginsim galvą, kad kažkas netai padarė, kažkas specialiai ten nori sumeluoti dėl savo naudos, specialiai šneka politikai, tą patį per tą patį. O man labai patiko ta tiesa, kad žmogui, žiūrėk, ir krikščionybė sakė, kad mumise yra Dievas, yra ta galia ir kad va ta galia visa ko yra kūrėja. Tai ta žinojimas labai nuramina, tu visiškai neapkrauni savo galvos, ką sako politikas, ką sako kitas ir tu supranti, kad taip kaip tu gyveni, tuo ko tu tiki, išeina į tą bendrą informacinį lauką planetos ir įtakoja viskas, kas vyksta vat, mūsų civilizacijai. Tai yra taip ramu, tai visiškai neapsikrauni, kas ką daro. Tu žinai, kad tu esi kūrėjas, kad tu prisidedi prie visko, prie viso fono, kas vyks, ir tu tiesiog tai darai. Tai ką aš, pavyzdžiui, darau? Aš sakau, kad Lietuvoje gyvent darosi geriau. Aš sakau, kad mūsų žemė švarinasi, išsivalo vandenis. Aš sakau, kad žmonės vis daugiau vieni kitus myli ir kad žmonės dirba pagal pašaukimą savo darbą kaip hobį. Dalyvauja mainuose, tu, tavo hobis vienoks, mano hobis kitoks ir mes naudingi visi, nes vienas mėgsta tą, kitas mėgsta tą ir va tiesiog dalyvau mainuose. Pavyzdys yra Žako Fresko, kaip jisai rekomendavo, kaip galėtų atrodyti mūsų civilizacija. Visi dirba tai, ką jie nori, visi jaučia didžiulį pasitenkinimą, visi vienodai turi viską, ką tik tai, ką reikia žmogui šitoj žemėje gyvenant, tokiam fiziniam kūne. Ir tada žmogus gali atsiduoti tai, ką mėgs ir jis turi viską. Ir tada mums visiems kartu rūpi tą globaliąją prasme ir tą planetą, ir tas vanduo, ir ta civilizacija, ir tas testinumas iki energetinio lauko ir taip toliau, ir taip toliau. Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas Podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt čionais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusavyje apsikeis informacija, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar. Bet Jūrate, jeigu mes tiesiog išeisim į lauką ir pasižiūrėsim, kaip elgiasi žmonės, jie, pavyzdžiui, rūko ir jie tiesiog nuoroka metą ant žemės ir tai yra normalu. Arba važiuoja automobilių, sakykime, ir jie tiesiog nebando kažkur užgesinti, jie tiesiog išmeta, jiems nusispėl. Jeigu mes kalbam apie tai, kaip ir pati sakai, kad mes gyvenam geriau, aš iš vienos pusės galiu sutikti, nes mano aplinka yra tokia. Aš labai, sakykime, mažai ir labai retai išvažinėjau iš Vilniaus, aš labai mažai ir retai būnu kitose bent jau rajonuose Vilniaus, aš jau nekalbu apie ten, sakykime, priemiesčius arba mažesnius kaimelius, tai taip, mes matom tik tai taip. Bet kaip man parašo ir pasako, kad Vadimai, apie ką tu kalbi, Vilnių galbūt gyvenimas ir geras, bet tu nuvažiuok bent jau ten, sakykime, iki Kelmės, iki Mažeikių ir iki ten Prienų, tai sako, tu pasižiūrėk tikrą Lietuvą, kaip jinai tada atrodo. Ir žiūrėk, aš su ta situacija tavo esu susidūrus kiekvieną dieną pati su savimi. Vat pavyzdys buvo labai geras. Numeta nuoroką ir tu žinai, kiek ten žemės ploto, ta cigaretė ar neišsiskiria ir kiek jinai ten užteršia. Kažkada aš jausdavau vidinę kančią, tai aš suprasdau, kad ta
vidinė kančia, vėl grįždau į save, kad nepatikiu, kad aš esu kūrėjo dalis. Vadinasi, man jie yra problema, kad aš nepatikiu ir aš reaguoju viską, ką aš matau. Man labai patiko pačiai savo paaiškinimas, kad yra ir blogis, ir gėris, ir blogis neatsitiknis tam, kad stimuliuoti kažką. Tai vadinasi, jeigu visai nuimkim blogį, tai kažkaip tas gėris, vienas gėris, liktai prarastų prasme, o liktai kažką visą laiką auginti, va kaip augalas. Nu, mūsų gamta rodo, jeigu auginti, reikia laistyti, reikia saulės. Taip kažkas panašaus yra su gėriu, tas pats yra su mūsų žarnynu. Pavyzdžiui, žarnynė yra blogoji bakterija, geroji. Jeigu blogoji bakterija, mums sutrinka virškimas ir mums tada duoda žinot, kad mes pasitaisytume. Vadinasi, blogis lyg daviklis pasitaisyti, daryti. Vienas, tai ta didžiai prasme, nu, nėra jis toks didelis blogis. O, sakykime, gerųjų bakterijų, kada tiek, kiek jų turi būti daug daugiau, ar ne, mes jaučiamės puikiai, plokštesnis pilvelis, greit viskas susivirškina, tai viskas, kas vyksta tam kaime. Nu, vėlgi, jeigu mes apie tai labai daug šnekame, kiekvienas žodis, kiekviena mintis yra kurie ir sudaro visas tas, vat, na, įsivaizduokim, vibracijas, tas, kiekviena mintis, kiekviena mūsų išjauta, pritraukia įvykius, materiją, kuri visa taip pat kaip šaškės, ar ne, kažkaip persidėlioja toj lentoj. Pavyzdžiui, įspūdžiai iš dviejų praėjusių dienų. Buvo tokios mintės, pakalbėjom prieš tai su tavim apie pinigus, kad galvojant apie pinigų, kad kažkur trūksta, mums toks sunkumo jausmas susikuria ir mes norim aprūpinti save, savo kūną, kad jaustumėmės patogiai, kad tiesiog va, dėl fizinio kūno. Ir buvo tokios mintės, kad kažkaip tie pinigai išeina ir susidėliojo situacija, kada vėl neplanuotai tie pinigai išeina, nu tai sakykime yra vagystė, ar ne? Tam žmogui, kuris susiję su ta vagystė, aš supratau mintį, kad jisai labai akcentavo stipriai prieš keletą dienų, kad aš ten neišleisiu pinigų, aš nesu vertas, va tiesiog su jausmu. Vadinasi, kada mes lyg pasakom, nu ten kaime blogai, nu jo, va čia mūsų valdžia vienoda tą patį per tą patį, bet mes neįsijaučiam politikuodami, mes nesusitapatinam su tai žodžiais, mes kaip mūsų Lietuvoje blogai, kokie biedni kaimai, žmonės laksto išvažiuoja iš kaimų. Ir jeigu mes su tokiu susijaudinimu, mes tada sukuriam labai didelę jėgą, jie visą paleidžiam ir aišku, kad tai ir yra kūrimas. Tai vat, kol žmonės jis liktai prabus, liktai vat tas sąmoningumas, kad mes susitarkiam, šnekėkim apie tai, kas mums patinka. Galim paminėti, nes nu, protas tam ir duotas, ir matyti problemą, pasakom apie tą problemą, bet nesusitapatinam su tą problemą, neįsijaučiam, neįsivibruojam ar ne su jausmais, kad ir tiesiog sprendimais mąstom. Tai ką galim padaryti dėl tų kaimų? Tai vienas, ką galim padaryti be politikų, pradėti kiekvienas nuo savim, į ką fokusuojas. Ir tiesiog visą laiką pagalvoti, kad ta numesta cigaretė, visa ta, ką mes aplink matome, yra kita pusė. Yra kita pusė, kad mes išmoktumėm nu, greičiau susiorientuoti, sąmoningėti. Tai nėra paprasta, supranti, tai nėra paprasta. Mes turim kiekvieną minutę, kiekvieną sekundę būti sąmoningi. Tai vat būtent tos nuorukos numetimas yra tiesiog nesamoningumas. Jisai negalvoja, kad specialiai pakenksiu gamtai, specialiai užteršiu miestą ir taip toliau. Taip. Ne, jisai tiesiog nesamoningai išmeta ir viskas. Jisai tiesiog nesamoningai kažką pavogė, jisai tiesiog nesamoningai kažką daro. Tiesiog nesamoningai žiūri televiziją. Aš žinai, ką aš pagalvoju. Aš tada pagalvoju, ta žmogus mes rūkyti. Ką nors tokio? Ir man gerai, kai aš tai pagalvoju. Ir aš, bet jisai nemes rūkyti. Aš nesigilinu. Nes propaganda yra žymiai didesnė. Ir jeigu aš vėl sakysiu, kad propaganda didesnė ir dar dėl to jaudinsiuos, aš suprasiu, kad aš prisidėsiu prie tos propagandos. Aš tada suprasiu, kad aš prisidėsiu prie tos reklamos, jeigu aš taip užtikrintai pasakysiu, dar išjausiu, supranti? Aš suprantu, aš irgi puikiai suprantu. Nes ką aš pastebiu, kol aš va šitoj civilizacijoje gyvenu, va šiam laikmetį, aš pastebiu, kad žmonės įsijungi televizorių 5 kanalus ir klausai pačių žodžius. Visa tai, ką žmonės šneka, jie viską šneka apie tai, kas nepatinka. Žmonės užmiršo šnekėti apie tai, kas jiems patinka. Nes yra kiekvieno gyvenime tai, kas patinka. Žmonės užmiršo šnekėti apie tai, kas yra labai gražu, ar žinios, ar laidos ant to laikosi. Tai vat, kol mes apie tai šnekėsim ir mes įsisukam, pilnai yra mokytojų. Vienas iš tų Roičio vardą užmiršau. Va, vyras sufleruoja, Michaelas Roachas, tai kaip jisai paprastuoju būdu. Ar tursita mokina laikyti galvoj švarą jokių minčių, nes kiekviena mintis įsisuka kaip sniego gniužtė. Bet mes tai suprantam. O kaip tai paaiškinti paprastiems žmonėm, kurie nori girdėti daugiau apie skandalus, tai apie kažką kito? Taip ir šneku, ką aš šiandien kalbu su tavim, Vadimai, aš tą patį šneku su žmonėm.
Aš žiūriu į akis, aš tiesiog ieškau kontakto ir tikiuosi, kad įvyksta sekundinis prabudimas, sąmoningas, ar supranti, kad taip nėra. Ar supranti, kad protas tau meluoja, kad protas yra, nu, kad suvoktumėm dalykus, ieškotumėm sprendimų, jis mums kaip reikalingas. Bet kas sukuria protas, tas mintis ir po to ateina jausmai, mums bloga, arba mes bijom, bijom Lietuvoje gyventi, bijom kažkur gatvėj, bijom algos gaut, bijom, kad susidūrė su kažkokia situacija mokesčiais, bijom. Tai yra jau primesta. Tas vat jausmas mums išduoda, kad jau mes leidom tam protui prikurti mums iliuzijos taip. Istorijų. Ir netgi man padeda žmonėm pasakymas, tu, na, įsivaizduok, kad tai yra kita gyvybė, tai ne tu. Kita būtybė. Ko tu gyvenime nori, ko tu nori. Visi žmonės sako, meilės, gerovės, pinigų. Pažiūrėk, kaip žmonės ieško susiporavimo to ir vyresniam amžiui, ir ne, vis laik partnerystės ieško, pripažinimo bet kokią kainą, jeigu jis nemoka kitaip neišmokytas, jis duoda į liūlį, nes tada greitai tas, atsiprašau už tokį žargoną, jis greitą gauna pripažinimą, bet visas, visa ko ir yra pagrindas, žmogui nori pritraukti žmonėm, nori apie save duoti žinoti, bet kokią kainą ir jie klysta, bet tiesiog. Tai yra geras ketinimas, visada ketinimas yra geras. Bet jie nori... Meilė, pripažinimas, taip. Dėmesys, pinigai, turtas. Ketinimas. Bet irgi geras jie viską to, va, šitų penkių dalykų nori dėl vienos paprastos priežasties. Jie nori būti laimingi. Susiras taip. Meilę antrą pusę, bus laimingi. Užsidirbs milijoną, galvoju, kad bus laimingi. Bus įdomiausias pašnekovas, nežinau, valdovas arba savo grupės, arba sandėlio, savo kompanijos, savo šalies, jisai bus laimingas. Visi žmonės siekia laimės. Tai va, kadangi mes socialus, pats iš manais kažkokioj srityje, ne, kažką duodė. Aš kažkokioj srityje su sveikata, su fiziniu kūnu, sveikatą ar ne, diagnozuoju. Kitas vėl, vat, kaip sakiau, Michaelas Roachas, ar ne, kaip sėti tas gėrio turto sėklas, kaip jas laisit, kaip gamtoj, kad sudygtų ar tursita, kaip tą ramybę, kaip neprisikurti to, ko nereikia, kaip tą ramybę išlaikyti. Tai kada aš bendrauju su žmogum, aš tiesiog pagal tai, kur matau jo fokusas, kur problema, pasiūlau vat, įrankius, kad vat, su tais įrankiais jis gali pasimodeliuoti, savo padėti. Nes nu, nepasakysi žmogui, pavyzdžiui, jis neturi pinigų, na, toj bus ta, tie pinigai, tau pradės kristi ant galvos. Bet tiesiog aš pati išbandžiau, buvo tokia gyvenime situacija, kada tiesiog pasiėmiau greituosius kreditus, kurie čia pilna ar ne, ir tiesiog man įtraukė, bet kokią mintį pasijai ten ir įtraukė, aš to dar nesupratau. Ir po to taip susidėliojo viskas, nu viskas, supolė tuo metu ir draudimas, ir tas, ir tas, ir prisimenu su kolegija, verslo partneriu, važiuojam ten per vieną gyvenvietę, nu fotografuoja, kad aš viršiau greitį, ir aš tada pradedu isteriškai, jau tiesiog sako, kas tau yra, sakau, nu taip juokinga, supratau, kad viskas sukrito į vieną vietą, bet jau juokinga, nes supratau, kad aš pati, ir kur mano buvo problema. Kadangi pasiėmė greitą kreditą, ištisai apie tai galvoji, ištisai, nes tave taip, kankina. Taip. Ir iš karto tu pasėjai tokias vat, situacijas, pritraukia ir visas, atrodo, visa ta per visą persidėlioja taip, kad tau vat, visą laiką būtų netekimas pinigų, netekimas pinigų, nes tu apie tai galvoji, susiskolinga, ir vadinasi, ir formuojasi, ir tu klimsti. Atsisėdau prie kompiuterio ir galvoju, na, kiek gyvenime radau patarimų ir YouTube'ai aukso amžius, tikrai aš ten rasiu kažką, kažkokį mokytą, kuris vėl laiku man kažkokią vat, patarimą duos. Ir aišku, kad ant tokio užtaikiau, dabar net nepasakysiu, galbūt kokia amerikietė, kažkas tai. Ir sako, ištverk 2 mėnesius, galvodamas apie pritraukimą pinigų, kad jie ateina, labai sunku. Tu tiesiog darai tokias pastangas, kaip nukeltum pirmą kartą svorį kažkokį, ar ne ant raumenų, arba ten su pilvu, ar ne, ten skauda raumenis, dreba atsilenkimus. Ištvėriau 2 mėnesius, taip, 2 mėnesius ištvėriau, žmonės taip mokinu, pavyzdžiui, metą rūkyti, ar net 2 mėnesiai. Tada, sako, 3-4 mėnesiai, jau bus lengviau, 3-4 buvo lengviau. Po 4 mėnesių viskas atrodo į gerąją pusę. Atidavau už tos pinigus vyrui, net nesakiau, nes būtų, nu, sakytų, tu ką, nebūčiau pagalvojus, kad tu tokia naivė. Tai va, tai viskas susitvarkė per pusmetį, pusmetis toks, taip pat lyg tai viena linija, po pusę metų, po truputį pradėjo tvarkytis. Kada jau pakabau, kame čia esmė, vat, kad mano mintis, kai aš jau įnešiau į praktiką, po pusę metų, po truputį pradėjo kilimas. O po to sekantis dar vieni metai kilimas. Bet jeigu aš užsimirštu, nes, nu, kaip aš man sakau, įsivaizduokit, kad smegenis mūsų kaip šuniukui, vat, jį kažkaip tai treniruoja, verskis, ten kažką daryk, ten tarnau, taip mūsų protas priprogramuoja, jį ten kažką išmokai ir jis vat moka, ar ne? Bet jeigu tai nebuvo dažnai, tu lik pamiršti.
Taip. Ir pamiršti, ir vėl taip. Pamiršti. Ir taip jau, kai, o ypatingai, kai jau gerai. Kada, ja. Kai labai gerai, tai iš vis pamiršti. Na va, ir pamiršau, ir žiūrėk, koks menuo toks, netoks smagus, kokie tu tikėjais rezultatai savo veikloje. Aha, galvoju, kokias mintis buvo. Nu jo, mašiną tvarkiau jau čia spazmau, čia išėjau suma, čia suma, ir jau pasėjau, ir kokią savaitę nešiau savyje mintį. Išleidau, tai ką vėl? Ką tu pritraukiai? Išleisi. Tai garažo koks mokestis, tai dar apie kažką negalvoji, neplanavai. Na va, tai taip, kad vienas žmogus, jis negali savo padėti. Mes va, tokie žmonės kaip ir pats, bendruomenė, nukreipti mokytus, paklausyk, tau to reikia, tau tokią knygelę pasidėti, tau paklausy, tau tą. Mes negalim vienas žmogui viską duoti. Ir gal negebam taip šitam gyvenime, šitam protė, šitam kūne, taip jau viską spėti, visą spektrą susigaudyti, išsamoningėti tiek, kad pasakyti, kas tau žarnyne, kas tavo mąstyme, kaip su pinigai, žiūrėk, raučas vieną kryptį, ar ne? Aš, sakykim, sveikatą ir vis tiek tą mąstymą drąsiai aš jį. Nes nuo mąstymo viskas prasideda. Va, būtent. Grįžkim prie adekvatumo, prie samoningumo. Faktas, kad mes turbūt visi čia esantys kambaryje norim, kad kuo daugiau mūsų supančių žmonių būtų adekvatūs ir sąmoningi. Mhm. Kad jie mąstytų, ką jie galvoja, ką jie sako, kaip jie elgiasi ir taip toliau. Super. Vienas iš nesumoningiausių mano manimų dalykų iš vis pasaulyje egzistuoja, tai rūkimas. Jeigu, sakykime, kalbėkime apie alkoholį, apie narkotinės medžiagas, tai žmogus bent jau apsvaigsta, jisai bent jau gauna kažkokį malonumą, kaifą, jisai bent jau kažką gauna. Rūkimas yra visiškai mums įkirstas dalykas. Aš nežinau, čia prieš turbūt 100 metų ar prieš kada atsirado tos didžiausios kampanijos ir jie suprato, kad gali žmonių daryti didžiulius pinigus. Parūkęs žmogus visų pirma netenka sveikatos, pinigų ir dar nieko atmainom negauna visiškai. Tiesiog nemalonu kvapą, prastą sveikatą. Žingsniai jūsų manimo. Numeris vienas, numeris du, numeris trys, ką reikėtų padaryti, kad atsikratyti rūkymą. Kaip mes galėtume pastebėti, kad žmogus sąmoningė, kai žmogus sugeba savo užduoti atvirus klausimus. Tai reiškia tokie žodžiai kaip, ką aš darau, kodėl, koks mano tikslas. Ar aš esu priklausomas? Taip, tai tiesiog galima sukūrus grupės dirbti tokiu būdu, nu tai kaip ir, vat, sakykim, kas nori su alkoholiu atsisveikinti, bet mano įžvalgos, kad nežiūrint to, ką padarė sistema, kažkoks verslininkas, niekas tavęs negali traukti bet kokį, sakykim, sukurtą blogį. Net nepavadinčiau, kad tai blogis. Tiesiog, kaip aš sakiau pradžiui, visi turi gerą ketinimą. Tai tas, su kuriais cigarečių, turi gerą ketinimą pralopti. Ir kad jis negalvotų apie pinigų, ar ne, jis toliau kažką gal ten kurs. Tai yra geras ketinimas. Jeigu jisai sukūrė kažką tai žmonijai nehumanišką, tai manau, kad yra graža ir į jį ateina tas nehumaniškumas. Ar jis suvoks šiam gyvenime, ne mūsų reikalas, nes mes atsakingi už savo sveikatą. Bet jam vienam sugrįž, o jisai kenkia milijardams žmonių šimtmečius. Tai vėlgi, kaip aš sakiau apie tas blogasias bakterijas, tai yra pasėtas liktai blogis, ar ne, tam, kad žmogus prabūstų. Ir mano įžvalgom, kad visi žalingi įpročiai yra tokiu pridengti, tokia pridengta skraiste, kaip pas žmogų yra tuštuma, skylė. O kada yra skylė? Kai žmogus veikia ne tai, ką tu nori, ką jis nori veikti, ne tai, ką jis moka, už tai negauna pinigų, jis kaip sraigtelis, jį ten švietimas, vaikas iki 5 metų kažką prisimena, po to jis formuojama švietimo sistemos, jiems sako, tu taip, tu blogas, tu bloga pažymį, nes tu turi taip, universitete taip. Ir jisai toks įrankis, jis iš kažką daro, bet čia skylė, tuštuma. Tai kai aš va kalbu su rūkančiais žmonės, ką tu jauti, tai jisai sako, kad tos 5 minutės yra jam. Jam, jis tiesiog taip myli, jis visiškai nesąmoningai, jisai nuodė ir plus, jeigu iš fizinio kūno žiūrint, atsikartojantis monotoniški judesiai žmogų ramina, kramtom, rūkom, žiūrėk, meditacija, ne, atsisėda žmogus, tolygiai kvepuoja, tai čia lygiai tas pats, įtraukia išpučiai, jis tiesiog vėl turi gerą ketinimą. 5 minutės, jis dirba kažkokį darbą, nuo iki zet, tu turi tą padaryti, visi akcininkai, visi nori rezultatų, ir jis kažkur sraigtelis, ar gerai, ar blogai apmokamas, ir ką jis daro 5 minutės, nuėjęs kažkur į rampą, ar į kambariuką su tom skirtėm, jis medituoja, atsikartojantis judesiai, jam yra laikas jo, ir jis tiesiog nusiramina. O kad eina šalutinis pokis, tai va ir štai aš ir sakau žmogui, tu gali pasimti 2 butelius prisipilus vandens, pritu, iškvėpti,
pakvėpuot be cigaretės ir tu pamatysi lygiai taip pat, tu nusiramini. Bet tai sunku. Reikia kažką daryti. Čia, nu, čia vėl kaip su pinigais sakiau, 2 mėnesiai. Taip sunku, bet man labai patiko, kad ir tavo pašnekovo prieš tai pasiūlymas 40 valandų sauso bado, kaip mūsų protas. Jis tiesiog, kaip pasakiau, lyg atskira būtybė, ar nėra kažkokios formos, kuriuom reikia to mūsų negatyvios energijos, kad jie maitintųsi, ar ne, ne viską mes čia tokie mažiukai šitoj civilizacijai suprantam kaip žmogus, tai jis atkalba, nu, nuėk parūkyk, pažiūrėk, hebra, tu čia atrodysi nei šioks, nei toks, kaip tu čia dabar ne kompanijais, kas taip pat tu prie tos hebras neįsipaišysi, ar ne? Tai vat ir patikim, kad čia yra tiesa, o jeigu mes pradedam suvok, nu tu netikėk tu tuo protu, gerai raminkis, aš padarysiu savo, ir jisai sako, ar ne, Mackevičius, kad 40 valandų badauk. Ir matysi, sako, kai tu ištversi, kai tu nepavalgysi, jisai slopsta, tas atkalbinimas, tas protas, lyg tai atskiras kažkoks visai individas, slopsta, jis pat tu nebeturi jėgų ir tu laimi. Tai visi nori būti laimėtojai. Visi žmonės nori laimėti. Tai vat, kada jam įrėmini laike, per jo pojūčio supratimą, kad yra laikas, yra mėno, kad yra būdas girdėti, kaip tave atkalba, kai tu jau tai fiksuoji, viskas pasidaro labai čiuomikumai ir paprasta. Tikrai nėra taip sudėtinga, nes aš pati išbandžiau tik kituose dalykuose, su pinigais, su kažkuom. Bet laimėti nori beje kiekvienas. Bet taip. Laimėti tik tai ten turbūt 1%, o jeigu tai pasižiūrėta, tai pačiai tai turbūt ir 10% tai procentų. Bet mes dėl to neturim, vadimai, kaip pasakyti, kankintis. Niekas nes savotiškai savotiškas lyg tai yra tada atsirušiavimas, nes kada mes žiūrim dabar į visumą ir visus žmonės, yra toks kilimas. Kažkada socializme visi tokie lyg panašus buvo, ar ne? Tai dabar yra atskirtis. Mes dirbam su jaunimu ir matom. Yra jaunimas kaip zombiai, pamaigė, parūkė, nu irgi geras ketinimas prastumt laiką yra tuštuma, kažkur save padėt, nu kažką veikti, užfaršyruot save. Parūkėjau, išgėriau bare, ar neatsijungi, nes kaip protą atjungi, tu irgi liktai nuo to gyvenimo, neįsipareigojęs nieko, bet po to činktai įsijungia gyvenimas, kažką turiu veikti, kažką iš manęs tėvai tikisi, žmona tikisi, ne, o aš toks, nei šioks, nei toks, nieko nesukūriau. Ai, dėl geras ketinimas, ką reikia nuo to atsijungti. Ir vėl jisai kažkur į klubą, alaus ir jis atsijungia. Tai ketinimas geras. Klubas, alus, rūkimas. Taip. O jeigu nebūtų, paklausa diktuoja pasiūlą arba atvirkščiai. Jeigu nebūtų blogų žinių, jeigu nebūtų naujienų portaluose spausdinami šitos žinios apie katastrofas, nužudimus, alkoholį ir taip toliau, arba narkotikus, apie visas tas tragedijas. Žmonės jų reikalautų? Silpnesnė. Labai gerai kalbėjo. Aš manyčiau, kad silpnesniuosius ir pritraukia. Silpnesniuosius taip ir pritraukia. Taip. Tai lyg tai procesą atsirušiavimo pagreitina. Lyg pagreitina. Ir kaip sakiau, dirbu su jaunimu, yra jaunimas, kuris be žalingų įpračių, sąmoningi, ieško savęs gyvenime, nepasiduoda, teigiamai kalbėkim, eina paskui savo tikslą, džiaugiasi procesu. Taip. Tai vat. O tos visos propagandos televizija, aš manau, silpnesniuosius. Pasakysiu drąsiai, iš kur aš žinau. Mano šeimos viena moteris, ane, labai artima žmogus, ir aš jai sakau, kad televizija, kad įtraukia, kad propaguoja. Kiek aš jai stengiaus prinešti, ir aš suprantu, kad iš socializmo jos protė, jai sudaro įspūdį ir gali patikėti žiniomis prineštomis su kažkokio aukšto rango, kažkokia va, žmogus, nu, kažkokia kvalifikacija, kažkas ten. Kažkas turi būti ypatingo ir aš stengiausi tokių specialistų prinešti informaciją prie jos, knygas, straipsnius, netgi žmonės ir ne į tą pusę jos nepatraukė. Jie patraukė šitą pusę, ką transliuoja televizija, tik negatyvas. Kai pasižiūri žinias, atrodo 1% per transliavo, kas vyksta Lietuvoje, bet tai atrodo, kad tai 100% vyksta. Ir supratau, kad jai tai patinka. Ir tada dar kartą supratau, kad tai, kas jai patinka, atspindi jos pačios, jos vystimasi, jos sąmoningumą, jos lygį. Bet Juratė, supranti, kad žmonėms neįdomu, jie pavydė, jiems neįdomu žiūrėti sėkmės istorijas, kaip kažkas kažką išgydė, surado, išrado, patinka, naują padarė. Patinka, bet jie visi nori būti tokiais. Pavydas. Jie galbūt ir pavydas nori, yra bet tam neįgalumas. Reikia kažką daryti, bet taip. Jie to nedaro, jie tingi. Lengviau pasidėti, pasižiūrėti nu, tai ir viskas, negu pamiršti miego ten 3 valandas. Atsiprašau žmonių, valandas. Kad neužsigautų, kad nepradėtų rašinėti. Tas zombis nėra įžeidinėjimas zombis, tai tiesiog gal toks atėjęs iš kažkokių kitų mokytojų. Tiesiog aš mėgstu terminą tokio, kad žmogus miega, bet kai kas irgi įsižeidžia, kaip tai aš miegu, aš viską suprantu, man tai yra kaip miegantis žmogus. Taip.
100%. Jis tiesiog atlieka savo darbą nuo 8 iki 5, po to atlieka kitą darbą. Ir kažką dar labai gerai atlieka. Taip. Ir tikrai ir gali jis kažkoje srityje būti fantastinis, bet tu matai, kad jisai nu, nečekina, kai kurių dalykų, tai aš vadinu jį mėgantį. Jisai po darbo labiau netgi miega. Jisai po darbo atlieka tas pačias užduotis. Manau, visi tokie žmonės, kai tu sakai, ką daryti, tu jau ir darai. Aš darau. Ir kuo daugiau tokių žmonių mes ir darom. Mano aplinkoje labai daug žmonių, kurie nebežiūri televizorius. Pradžia buvo nuo mano sponsorės mano versle. Jo sūnų, kurie ten pradėjo su žaliu maistu valytis organizmą, ten jaunimo organizacija, jaunimui skaityti paskaitas, be žalingų įpročių gyventi. Ir va, iš to šeimos perėjo informaciją ir mūsų. Jis pasakojo, kaip jinai ten vyrui atsit netyčia užmiršo televiziją užmokėti ir kad jos ten nežiūrės. Sako, po to pripratom ir kažkaip dingo tą televiziją. O aš tokio charakterio šaulys, tokio prigimtinio vadovo vyrui, sakau, nemokėsim už televiziją, nebus ir jisai, kas, užaugęs vaikys ir jam irgi tie įpročiai rašyti ir toks prieštaravimas, nu, bet, nu, kadangi, nu, gal meilė tikra, tai vyrui kažkaip vis tiek tam teris kaklas, nu, ir mes nesusimokėjom už televizijos specialiai ir gausiai, tai iš mūsų gyvenimo išėjo, o kai tikin iš mūsų gyvenimo išėjo viskas, tai taip lengva samoningėti, tai kad nieks tada į priešingą pusę. Protas nebeprimenamas, kas ten buvo įrašyta prieš tai. Tai vat pradėkim nuo to, kad turbūt teks propaguoti, kad žmonės įsijungtų televiziją. Tai jau senai, aš jau metus laiko propaguoju. Išjunkit, sako, tą dėžę. Aš turiu tą dėžę, bet aš žiūriu visai ką kitą arba rodo žmonės visai ką kitą. Mes nuo 2010 metų nežiūrim. Pas mamą pasižiūriu ir kokių ten muzikinių savaitgalinių man užtenka. Bet gyvenimas ne tai, kad nepablogėjo, jisai pagerėjo N kartų. Įdomu, kas būtų, jeigu žmonėms parodytų ten, pavyzdžiui, dabar 10 metų žiūrėjai televiziją, dabar yra tokia situacija. O dabar pasižiūrėk į kitą pusę, tarsi sapną. Jeigu nežiūrėtum, skaitytum daugiau, bendrautum, kažkur išeitum į miestą, kontaktą gautum. Labai gerai pasakai, labai gerą pavyzdį turiu. Kad aš buvau jaunesnė, mes turėjom draugų ratas, tokia kompanijai, parūkydavo, išgerdavo. Nu, žemė vieną ten turistinį, molėtus, tradiciškai, klasika, ar ne, dešros, alus. Man kažkaip mano organizmui buvo per sudėtinga, bet aš jauna, man norėjusi tos kompanijos, to juoko, nes faini žmonės, daug juoko ir toks pasipriešimas. Bet vienas kažkas sako ne, kitas sako už. Mes kažkaip atsitolino, man kažkaip vis tiek, o per daug išlaidų tiem dalykam, kurie mano gyvenime nekuria vertės. Aš su vyru kažkur, gal geriau kažką pažintinę, kažkur ir po Lietuvą pavažinėsiu, bet aš jaučiau kančią ir skausmą kokius 2 metus. Aš girdėdau pas juos, ateina draugai, man jie lik ir pavydas tos važiamiškam tam gyvenime būdu, ar ne, ir skauduliukas, gal kažką ne taip, gal aš čia kažką ne taip darau. Bet žiūrėk, praėjo kokį 10-15 metų iš jų rato. Ta viena tokia aktyvioji, kuri daug tų dešų valgė, susirgo vėžiu ir jau šiandien jos nėra. Ir ką aš supratau, tik didelė laiko atkarpa gali parodyti, kokį kelią mes pasirinkome. Ilgalaikė perspektyva. Tik tai mūsų išorė, mūsų ką mes veikiame. Tai va, taip, o žmonės mūsų kaip yra ne tai, kad apgauti, įpratinti va, tą protą, kad jie nori greitų rezultatų. Mėnuo gauno algą, gali mėnesį ištverti. Mes kruki 2 mėnesius jau jam taip, nu dar, po to iki 4, o čia prašau rezultatas po 10 metų kas to. Arba kaip sako tradicinis verslas, taip jis gražiai atrodo, kai jau žino apie žmogų po 10-20 metų. O pradžia, kaip mes vienose mokymuose pas vieną milijonierių buvom, sako, šaraškinų kontorą, tu pradedi nuo šaraškinų kontoros. O kaip jūs paskichas mūsų, va, sakykime, mūsų miesto versininkas savo knygoje rašo, darė daug netiškų žingsnių, bet už tai gavo atsaką. Ir jisai labai gražiai, man vienintelis sakinys, kuris eina per visą jo knygą, kuris sukuria didžiulę vertę. Ir jisai rašo, ir aš dar to nesupratau. Gavo vėlgi atsaką kažką negatyvos, ir aš dar to nesupratau. Toliau kai atėjo liga, ir aš dar to nesupratau. Ir po to, kai pradėjo žiūrėti, gavo liga, žmogus pradeda ieškoti atsakymų, vat kažkur užtaiko mokytojus, dvasininkus, viskas susiveda, žmogui ateina prabudimas, tas samoningumas ir jisai viską vienokį mirkšnių pakeičia. O dabar jis žiūri, kaip į gal kažkas tai ir kaip į kažkokį pričiuožusi žmogų. O koks skirtumas, kaip jis žiūri? Svarbu, jisai žino, ką jis daro. Jo pavyzdys, kad ir kaip žmonės prieštarautų. Man atrodo, visą laiką po didžiulę bangą prieštaravimo vis tiek eina prasimušimas daigų. Paimkim gamtą, augalas, užpylimas asfaltą, ar ne? Ir jeigu daigelis nusprendės, ten krapštosi, vis tiek kalasi, tai aš manau, kad ir kiek žmonės, ar ten tau rašinėtų, čia nesąmonė, aš ten paskaičiau pas tave, ar ne? Vis tiek tas daigelis prasikala. Bent jau vienam iš 1000.
Tavo jau darbas tai yra padarytas. Kalbant apie ilgalaikę perspektyvą, manęs irgi dažnai klausia, tai GMO, aš sakau, nevartokit. Kodėl? Bet tai ten, pavyzdžiui, 10 metų, 20 metų, ten tyrimai, viskas yra ok. Sakau, bet tu niekada nežinai. Ta prasme, aš nebus taip, kad aš suvalgysiu tą bananą arba tą pomidorą genetiškai modifikuotą ir man kažkas atsitiks. Sakau, ne, jokių būdų, tu gali valgyti galbūt ir 10 metų, galbūt ir 30 metų, bet galbūt 31 metais pas tave kažkokia taip problema atsiras. Ir galbūt tu, taip. Jeigu būsi labai sąmoningas ir protingas, galėtų atsekti, kad tai galbūt bus būtent dėl taip, to GMO. Tai nevaisingumas, pavyzdžiui, vyrukam. Taip. Kodėl aš turiu daugiau daržovių valgyti arba daugiau vaisių, daugiau uogų? Nu, bet tai, tipo, energijos nesuteikia, ten tas, trečias, ketvirtas. Sakau, taip, ilgalaikė perspektyva nesuteikia, bet tu nežinai, kas bus po 30 metų. Sakau, mano tikslas dabar tau paaiškinti, kaip sveikiau, aš nesakau, kad tai yra super sveika, aš sakau, kaip yra sveikiau maitintis. Mhm. Atsisakyti pusapipirvičių dešrų įvairiausių, dešrelių, visokiausių tų nesąmonių. Ir daugiau valgyti tikro maisto, sakykime. Jeigu mes nuperkam kažkokį tai žaliavą, kaip aš visada rekomenduoju, mm-hmm. patys pasigaminkite žaliavą. Jūs bent jau įsivaizduojat, kad žaliavą pirkot. Nors mes nežinom netgi, kas toj vištoj, lašišoj ir taip toliau. Bet jūs bent jau tą žinot. Sakau, mm-hmm. maisto planas yra sudarytas netrumpalaikė perspektyvoje. Aš sakau, galiu padaryti taip, kad tu per dešimt savaičių atsikratysi ten galbūt ir taip. 15 kg ten skyšių ir ten kažkiek taip. Riebalų. Taip. Bet ilgai kaip perspektyvoje tu neištversi metus netgi laiko tokio mitybos plano. Tai yra ilgalaikė perspektyva, kad tu po metų galėtum tą patį valgyti. Todėl tai nėra dieta, grikių, vandens, mm-hmm. grietinės, agurko, dar kažko. Sakau, tai yra tiesiog mityba, su kuria tu galėsi gyventi visą likusį gyvenimą. Ir tai yra ilgalaikė perspektyva. Viskas. Žmonės nesupranta. Tai va čia dabar yra toks kaip fizinio kūno ir sąmonės atskyrimas. Tai žmonės, tiesiog mums jiem priminti, žmonės kažkokį žinojimą vis tiek savyje turi ir kažkas po to jiem ten susijungia. Tai žiūriu, kaip, pavyzdžiui, kiti koučeriai, mokytojai kalba, visą laiką naudoti istoriją, kad ir vat Artur Sita, man taip patinka jo paprastyt, vat per 5 počius mums suvokiami pavyzdį. Tai žmogui, pavyzdžiui, sakai, na, žiūrėk, mašina yra, ar ne, filtrai užsikišo, taip. Tu filtrus pakeitė, ar ne, ten, sakykim, kažkas nusprogo, tu pakeitė. Na taip, mūsų kūne kažkas nusprogo, šiandien su vyru šnekėjom, eina, moteris stambės, kripuoja, sako, gelbėk ten ar sąnarius, ar stubra. Jam padarai va tą diagnostiką, aš padarau, patikrinu maisto toleravimo, kad jis netoleruoja riebalų, gyvulinės kilmės ir tiesiog kūnas kaip šiukšlė palieka organizmą ir jis plečiasi. Jau jam skauda klubą, jau jam skauda kelienus, jis plečiasi ir vis tiek valgo. Tai vienareikšmiškai žmogui sako, ar tu supranti, kad ne viską gali pakeisti kaip mašinai? Ir ar tu, vat, kaip sako žmogus, noriu to, meluoji, pats savo meluoji. Visas taip, gyvenimas taip. Prasideda džiaugsmas ir meilė to, ko tu nori nuo fizinio kūno. Reiškiasi, kad tu du viename, tu tame indė gyveni ir tu turi taip save įsimylėti ir pasakyti savo brangusis, man reikia maisto tik dėl energijos. O energija yra gliukozė, energija yra saulė, energija yra vaisiai, yra angliavandeniai, bet nėra mėsa. Ir kai žmonėm užduodė, o kodėl reikia mėsą valgyti, nu ten geležis yra, o iš kur geležis atsirado, jie neturi atsakymų. Tai taip šiauriai sprendė tas primatas, tas žmogus, nu pirmykštis ar ne, gyvūnas privalgo lapiukų kažkokių, ten stirnelį ar ne, ir jisai arba paršelių žaugino ar ne, burokų primaitino ir žiemą per tą mėsą, aišku, jis privalgė burokų, per tą mėsą tu gauni geležį. Bet šiandien augina kombikormais, kad būtų pigiau, tai sakau, ką jūs valgo dvieselina, modifikuota soja. Tai ir sergat maža kraujystė, sakau, veganizmas žalia valgystė ne mada. Daro kai kas dėl mados, aš esu ir Vilniuje susitikus, aš viską žinau, bulkutės valgo ir jis viską žino. Veidas išbertas, jis viską žino. Tai tiesiog va, kaip daug kur tų žmonių kraštutinumų yra, bet veganizmas žalia valgystė, tai reiškia žmogus suprato, gyvūnas užauginamas, jis ir taip nebuvo numeriu pirmas mum, jis rūkštino organizmą, o jeigu dar jis užaugintas ne gamto ir ne kaip tranzitas neperneša medžiagų, tai kam jį iš vis valgyt, ar tą lašišą, ar tą paršelį kombikormais prifarširuotą, vadinasi, aš jį apeinu ir pasiemu tiesiai tą buroką ir valgau tiesiogiai tą augalą, vat ir atėjo ta mityba. Ir tiesiog sėju žmonėse, beldžiuosi jų širdį, kad žmogus pamiltų save, būna žmonės ir ver pradeda, kad tavo kūnas yra tavo draugas, kad tave nei vyras taip nemyli, nei žmona, nei vaikas, tavo kūnas dėl tavęs kiekvieną sekundę. Tu įdėjai saldainį, jis utilizuoja, jis nori išgyventi, DNR šiandien persiprogramuoja dėl to, kad kaip atskira kažkokia gyvybės forma, jinai nori išgyventi. Kodėl vaikai gimsta vat, netoleruojantis baltymus? Tai rodo, kad DNR jinai kažkaip keičiasi, neveltui kažkas lik norėtų išlikti šitą civilizaciją šitoj žemėj.
Tai tikrai pasiekiu žmonių širdis ir žmonės keičia, tai kad labai netikėtai po vienos tokios diagnostikos girdžiu atgarsis tą pakeitė, tą, o kitą kartą būna šalia žmogus, jam dažniau pakartoja ir jis toks kaip miegantis. Tai kažkada labai skaudindavausi, pati kažkodėl buvau, kodėl aš savo kančią susidarau, pergyvendavau, net pavergdavau, o po to supratau, kad kiekvieno sutvėrimo gyvos būtybės yra pasirinkimas. Tiesiog mes darom savo darbą, nesikankinam, jeigu neišgirsta ir neprabunda, leidžiam, tas žmogus gyvena toliau savo. Bet vaikas darbą jisai neturi pasirinkimą. O vaikas iš vis neturi. Ir kada ateina mamytė 5 metų ir sako, mano vaikas valgo tik sūrelius, nevalgo morko, aš vėl jį pavyzdžiais. Ir sakau, vaikas tavo valgė pieną, ar ne, tai buvo gliukozė, saldu, tu jį atitraukiai, duodi pirmą kartą vandenį, jam faktūra yra kitokia negu tavo pienas. Ir jisai lik su liežuvėliu spjauna, tu iškart maišai cukraus, ale jam neskanu, tu nusprendi už tą būtybę, ar ne. Ir kaip vaikas sūrelius mėgsta, sakau, tai ką, jis pusę metų nušliaužė iki parduotuvės, prisirinko sūrelį nuo lentynos, ane, ir priprato prie sūrelių. Ir tai mamytė brangioji, gi tu atneši. Maikas mažas padedi lėkštį, sima po vieną, o ką sakau, senelį daro inkmesytę sudonytę, pasislėpę saldainukus matina arba tos va čiulpė ir sakau tirpikliais. Aš manau, mūsų, aš prisimenu, kai aš dirbau vienoje įmonėje, pas mažmenininkus ir jie kalbėdavo, kad reklama iš lūpų į lūpas yra galingesnė negu televizija, negu žurnalo propaganda. Taip, kad mes tikrai pasirinkom labai teisingą būdą, vien, sakykime, mūsų partnerio, mūsų gamintos apyvarta, kokie yra metinė per visą pasaulį, o jie produktą prineša tik iš lūpų į lūpas. Tai rodo, kad šita jėga daro pasaulį pokytį, kad jinai prieina prie žmonių tą informaciją, žmonės tikrai sąmoningėja, tai mes viską darom gerai, kuriam vertę. Jūratė, mažas vaikas, jisai jau nebesimaitina motinos pienu. Kuo jisai jūsų manimu turėtų maitintis? Visų šaltinių, ko jam reikia gauti. Jis turi gauti iš vaisių fitoelementus gliukozę, kad energijos būtų teisinga energija, ar ne, kuri tai yra lėtai tirpstantis angliavandeniai, skaidosi tolygiai ir vaikas nebūna vienu metu toks hiperaktyvus. Nu, toliau, kai kurie tik tai vaisiai. Taip. Na, ten bananai, razinos, greito tirpumo angliavandeniai, tai nu, kažkiek tai mes gal nu, bananų neperdozuokim, taip. Toliau jisai turi būtinai baltymų ir vat, pagal naujausius tyrimus augaliniai baltymai, lešiai, vindžirniai, žirniai, jie netilgina mūsų su DNR. Aš kai šitą keičia DNR, ilgina gyvenimą, kai šitą išgirdumą taip sužavėjo tamtis ir tikrai aš įtikėjau. Kodėl įtikėjau? Todėl, kad mūsų šeima yra praktikai, mes ne teoretikai. Viską, ką mes išgirstam, mes taikom tiek, va, ką kalbėjau apie mintį, va, kaip aš va, su savo kažkokiais tvarkaus gyvenime ar pinigais ar rezultatais, tiek su maistu ir matau, kaip vyksta, aš pati jaučiu ant savęs. Aš matau, pavyzdžiui, būna merginos ar nekudesnės už mane, visas raumuo minkštas, o aš visa kieta, tai man rodo faktūrą, patį raumenį, kokia yra. Taip, tai vaikas baltymų turi gauti, toliau turi gauti daržovę, enzimų, visą paletį, ilgą šaknių, kad mineralų būtų. Ir vėl mes einam į tą patį, kad, nu, sakys, va, vėl jie apie tą patį veganizmą, žalia valgystę propaguoja. Taip, dėja, taip, bet kai aš per paskaitas rodau skaidres, jau pokarį skaidres mokslininkų pateiktos ir atitraukiamas nuo žmonių, kad nematytų, per 50 metų vien paėmus špinato, 1/43 sumažėjo geležies kiekis, vadinasi, keičiasi visas dirvožemis. Jo mūsų daržovėse trūkumas yra elementų, tai diskutuota apie gyvūdinę kilmę, apie sūrelį, iš vis net neturi prasmės. Žmonės girdi. Iš kur žinau, kad girdi? Vėl pas mamą atsitiknai per televiziją išgirdau, kad pieno produktų sumažėjo paklausa, sūrelio paklausa sumažėjo. Tai toliau kalbam. Paprastuojam vadu, žmonėm pasakojam. Pavyzdžiais. Kad žmonės kažkada nebuvo išberti. Odos buvo švarios pas mūsų močiutės, tai jeigu tas paršelis išmylėtas, išglosytas, primaitintas burokais, dar jis kažką ir gero davė, ar ne, jeigu ir ten rūkšno organizmą, ar tas puvimo bakterijas maitino, toliau, sakykime, žmogus valgė raugintą kopūstą, ne actą, ne cukrų, natūraliai fermentuota, ar ne, bakterijos dauginasi, taip, nemaišė maisto, duona be mėlė buvo. Nu, daug, daug teisingiausiai, kiek mes galėtumėm kaip lietuviai pasižiūrėti, tai yra prieškariai. Turim grįžti taip, bet tada mes galim pasakyti, taigi negeneruos biznis, mes liktai kišam biznį į koją, nieko mes nekišam.
fantazijos yra labai daug, kaip atėjo vat, žmonių vat, supratimas, kad galim nevirti to maisto, kad ten dingtų vitaminai, taip ateis ir kitos mintys, jeigu daigint galim ir biznį daryti, tai vadinas dar kiek minčių puikių ateis, tai kaip aš žmonės sakau, kad mes valdom biznį, vartotojas valdo biznį, kur tu savo pinigus nuneši, turėmi tą verslą. Tai nuo to ir pradėkim, o ne kad verslininkai, jie čia tokie blogi. Jeigu mes vėl šnekėsim, kad jie blogi, mes to nieko nepasieksim, blogį didinsim. Vadinasi, šviečiam ir sakom žmonėm, kad atėjo ta pati situacija, kai buvo tarybiniais laikais, kad gero daiktų reikia paieškoti. O tai, kas yra, kaip sakom, kiekvieno kampo, tai yra sintetinama, pigiai, tiesiog, ir tu tada renkėsi. O jeigu nemyli gyvenimą, okei, eik ten, farširuokis. Išsispogai, vėžys prabūs ar ne, prabūs toj terpėj, pradės daugintis, mutuot, ar ne, stafilokokas prabūs. Tavo pasirinkimas. Prieš... Tu nori iš to gyvenimo greičiau išeiti, bet tai aš ką žmonėms sakau, negalvo, kad tu, jeigu kažko čia nesupratai, kad tu išeisi kitą gyvenimą ir tu gimsi jau supratęs, tu gimsi tokiam pačiam lygi ir tu vėl čia ateisi. Taip pat sakau, geriau šiam gyvenimui išsiaiškinti, kas yra kaip. Kas yra kas? Priežastis numeris vienas pasaulyje pagal mirties priežastis yra širdies kraujagyslių problemos. Tai reiškia, užsikešo kraujagyslės, blogai širdžiai. Cholesterolis, blogasis cholesterolis. Blogo cholesterolio augalinės kilmės produktuose būti negali. Tai jeigu mes paimsim veganizmą, tai reiškia, teoriškai išnyktų visa problema širdies kraujagyslių sistemai. Teoriškai taip. Tai yra du faktoriai – gyvūninė kilmė ir folatų trūkumas. Tai reiškia gyvulinė kilmė, ten homocisteinas, tokį aplamai, nu gal labai aš paprastai žmonėm aišinu, kada mes suvalgom gyvulinę kilmę, neaugalinę kažkokio, nesusidaro tokios reikalingos medžiagos, kurios valo netinkamą, va, sakykime, ten plokštelė prilipo prie kraujagyslių, nutirpė, nuvalė, ar ne, o priešingai susidaro, va, pavyzdžiui, homocisteinas, tokį lyg plėšimo efektą daro, ar ne, tai tada mūsų lyg gerasis cholesterolis privežta špakliuot, kad čia žmogui kraujagyslės nesuplyšto ar šlaunyse, ir lyg tai kūnas, kaip ir sakiau, jis gyvena dėl mūsų kiekvieną sekundę, taigi ne jis pats tą kiaulieną norėjo, tu nusprendėjai su protu ir tu įsidėjai į burną ir jis tik tai ginasi. Reiškia, jisai prisloksniuoja tų riebalų, kraujagyslė apauga ir gaunasi problema su užsiaurėjus kraujagyslė aukštas spaudimas. Riebaliukas atplyš, užkiš, tau insultas, infarktas, žiūrint kurioje vietoje. Aukštasis tas tankusis cholesterolis, vėl nuo gyvūnės kilmės suriebėjo kepenis, viskas pastovė aukštas cholesterolis, 7-8. Tai vėl gyvūnė, nuo žolės, nuo kopūsto, nu nikaip negaliu žriebinti kepenį, nu tiesiog šansų nėra. Ir kada žmonės būna įsitempę, kad ir kudi, liekni, jie labai va to baimė dėl pinigų, jie ištisai užsukti, va jie įtikėjo, kad čia ta mintis tiesiog neprabūdė, kaip aš sakau, ar ne, tai irgi aukštas cholesterolis. O jeigu mes tik persiorientuojam į augaliją, jeigu mes tik tai va tokių visokių laidų pasižiūrim, einam į tokį, va, pas tokį koučerį, į kažkokią tai mokymų, ar ne, užsiemimus kažkokius mokymus, viskas žmogus pradeda valdyti, ką jisai galvoja savo sąmonę, girdėti, pradeda keist po truputį mytybą, riebaliukai tirpsta, kepenys irgi valosi ir viskas tvarkosi. Tai čia visas tas bumas kraujagyslių ir širdies tai yra pokarį. Man pradžioj buvo mintis, kad žmonės pabadavo per karą ir po to atsirado tos mėsos ir op, visi taip įsijautė smagu, kad čia kaip gerovė ryte sviestas per pietus, mėsa vakare varškiečiai. Bet organizmas jau prisitaikęs buvo prie tos kitos mitybos, ar ne? Prie prastesnės, prie trūkumo, sakykime, viso to... Neprisitaiko, prisitaikymas yra toks, kad gyvenimas trumpėja ir žmonės mirštamumas, va šiaurė, sakykime, ar Rusijoje, ar Estijoje, ar Latvijoje, ar Lietuvoje, pirmavo pokarį kraujagyslių širdies va, lygų va, srityje. Infarktai, insultai, tai kaip rodo prisitaikymą, neprisitaikė. Jis liktai tą gyvulinę nori kažkur padėti ar ne, bet rezultate užkemša kraujagyslės ir mes out. Ir fizinį kūną paliekam čia ir išeinam, tai kok, tai ar čia prisitaikymas, nu gal nesakyčiau, kaip, ir taip ir ne. Aš esu girdėjęs teoriją, kad nu, insulinas ir diabetas. Kalbama, didžiai prasme, kalbame, kad būtent diabetas kyla dėl to, kad mūsų kasa jau netinkamai reaguoja angliavandenius, neišskiria insulino, prasideda problemos. Taip, tikrai taip. Aš girdėjau tokią teoriją, sakykim, kad iš tikrųjų insulina neigiamai veikia vėlgi gyvulinės kilmės riebalai. Tiesa.
Tiesa, kasa yra toks organas, kuris duotas mūsų fiziniam kūnui tik tai skaidyti gliukozę, o gliukozė tai yra žmogus, kadangi mes dar nemokam paimti energijos tokiu būdu ar ne, nors jau pasaulyje yra tokių žmonių, tai mes valgom vaisius, nes vaisius, kai augalas traukia mineralus ar ne iš dirvožimio, saulė šviečia, fitoelementai ir va tie fitoelementai ir gliukozė mums duoda energijos. O ta gliukozė, kad kraujas nesutirštėtų, būtent skirta užduotis kasai. Jis gamina insuliną, išskaido, kad nesutirštėtų ir gaunasi viskas gerai. Mes turime energijos, kasa tą energiją, tą gliukozę paskaidė ir viskas tvarkoj. Bet žmonės kaip... Kaip vat, kalbėjom, kad pokaris sugalvojo, kad jiems čia reikia 3 kart mėsos, atėjo miltai, tiesiog vienas iš tokių pagrindų. Ir kas yra per sudėtinga, kaip aš žmonėms sakau, su tokiu koncentratu, ką iš cukrinių runkelių cukrų pagaminam, jau mūsų kasa prievartavom. Bet kada aš darau diagnostiką ir vat, prie kasos dedu cukrų, dedu kviečius, ar ne, jie pakeitė, grūdas net spalvą pakeitės, dedu gyvulinę kilmę, sudėtingiausiai reaguoja į gyvulinės kilmės produktus. Labai negerai reaguoja, prasčiausiai turbūt ir pieno produktus parduotuviai. Šiandien pieno produktai parduotuviai jau darosi nevalgomi, nors aš taip nedrąsiai sakau, bet aš turiu žmonėm pasakyti, kad jie nevalgomi. Šiandien maži vaikai nuo pieno produktų iš parduotuvų serga diabetu. Tai reiškia, kad kasa yra užkraunamas toks krūvis, kada jinai pagal savo fiziologiją nesugeba tiek padaryti, kiek mes iš jo sureikalaujam. Ir jinai pasilpsta, insulino nedagamina, na ir viskas sutirštės kraujas pavojus, mes galim infarktą gauti ar ne. Tai tada čum sintetinė insulina į pilvą, tai kadangi tai nėra organika, mūsų kūna aišku eina šalutinis pokis, bet tipo sprendžiam, čia valgom nesąmoningai, ką pateikė verslas ar ne, tokie vėl miegantis ar ne, kasa nedadirbo, paimam, įsidursim. Pirkdami tai va, tą patį insuliną. Taip, gali būti ten kažkoks vystimosi periode tam vaikui, ne, bet tai būtų retas procentas. Gali būti, kad vaikui šuo kažkoks užpuolė, kambio išgazinio ir ta kasa nuo streso. Nes stresas ta tokia, ta va, energija, tas blyksnis yra tokia galia, kur nu, tu negali vertinti, taip numatyti va, tas momentas, avarijoje kažkur vaikas papūt. Bet aš kalbu apie didžiąją dalį, apie procentus, tai yra mytyba. Man toli nereikėjo eiti, mūsų šeimo irgi buvo gyvulinės kilmės pieno produktų mėgėja ir lygiai tas pats. Žuvis. Trumpai dar kartą, šimtai kartą, nors aš visada pasakoju apie tai, kad nevalgykime tos lašišos, kuri Taip. Yra iš šiaurės. Taip. Ir aiškinu, kodėl. Dar kartą noriu, kad kitas šaltinis šį kartą tu yra pasakotam. Aš gilinuosi, kaip šiaurėje žmonės gyvena pakankamai gerą amžių, pakankamai sveiki. Na ir žiūrėkim, na jeigu vėl ta pati situacija. Jam nėra ką valgyti, aplinka apsnygė, bet jis turi vandenį, vandenyną, nu tiesiog sugalvojo, žmogus tokioj erdvėje gyvena, ar ne? Tai jis paima, susigaudo tą žuvį ir valgo, ar ne? Tai kadangi tai yra gyvūnas vis dėlto, tai jis mūsų organizme lieka. Nes lyg žmogus turi net suvalgyti mažiau maisto, bet tas gyvūnas natūraliai gamtoje, jis kažkokį irgi valgo, kažkokį dumblį rupšnoja ar ne kažką. Ir ten irgi yra mineralai, ten irgi yra, turi kažką, ir saulės spinduliai papuola, ir paviršiui kažką. Ir nes ta žuvytė mums perneša kažkokį tai vat, kratinuką, kažkokį medžiagų, ar ne? Na ir viskas, ir taip tas žmogus išgyvena. Bet jeigu yra šiandieną šamas, karpis, lašiša, jie auginami kombikormais, antibiotikai, jie vienas prie kito, tai yra visiškai produktas. Gamta sugalvojo kito maisto taip, jai. Taip, mes tiesiog vėl tas sąmoningumas. Ir viena direktorė mokyklos atsinešė, sako, aš labai mėgstu lašišą, patikrintų man lašišą. Nu, tai lašiša net kepenis sodina. Jeigu uždedu prie tokio organo gabaliuką lašišos ir krenta ten tie rodikliai, tai rodo, kad tame produktai yra netgi chemijos. Nes kepenis viską valo. Tai ne tik, kad jinai kombikormais išauginta, jinai yra antibiotikų, gauna antibiotikas, net netirpsta gamtojais per vandenis, jis visą laiką atsiklė su mumis, ar ne? Tai vaikai antibiotikus nereaguoja, kaip aš žmonėms sakau, pats stipriausias yra ginklas mūsų imunitetas. Tai mes neturim sintetiniais vitaminais jį slopin, neturim slopin netinkamą mytybą, padėti jam, kiek įmanoma, kur daržovėse sumažėjo tų elementų. Yra gamintojai, kurie dar džiovina, augina ir gali natūralų papildą pagaminti, ar ne, šaltuoju būdu. Yra dar tų augalų, kažką močiutė, kažką iš parduotuvės nulaviruoja, stengtis. Tiesiog reikia stengtis. Kas stengiasi, matom rezultatą. Stengiasi, va, būna gyvo maisto konferencijos iš Amerikos mokslininkai, šokant scenos jam po 80 metų, tai jie įdėjo į savį ir mes matom, jie džiaugiasi gyvenimu, tą indą savo kūną tausoja ir matom rezultatą.
Nu, narkomanas alkoholikas, kuris sėdi ir prašo pašalpos. Tai ką jis įdėjo į save, tai visas veidas transliuoja. Tai mums tiesiog turbūt dažniau reikia prieiti ir pasižiūrėti, kad susigaudytumėm. Kad jeigu mums sukilo cukrus, arba pastambėjom, arba sukilo spaudimas, arba sanarys skauda, nu tai kas, tai yra mūsų fizinio kūno kalba su mumis šeimininkas. Šeimininkė, sos. Keičiam, matom rezultatą po kiek laiko gerą, vadinasi teisingų kelionimų. O vaistas tai yra tik momentinis tavo greitoji pagalba. Kas liečia žuvį, tai aš visą sakau, kad pas mus tokia labai kista situacija Lietuvoje. Mes kaip ir turim prieigą prie jūros, bet mes neturim tos žuvies. Arba turim už tokią kainą, kur tiesiog kosmosas. Baltijos jūrą aš irgi nerekomenduoju valgyti. Yra daug sunkių metalų, kaip gamtoj labai gražiai viskas sudėliotas. Pavyzdžiui, liūtas ten populiacija nereguliuoja kažkokių keturkojų ten su kietais ragais, ar ne, ir jis trumpos žarnos ir guli prisėdęs. Tūnas traukia sunkiuosius metalus, tai va, taip, arba sakykim, kaip šernas ir kiaulė buvo sanitaras miško dviesilna visą suvalgyt, kad miškas švarus būtų ar ne. O atsitiko, kaip atsitiko Baltijos jūrai, tiesiog jinai užteršta, žuvis nevalgoma. Tai jeigu labai... Ką valgyt lietuviams? Lydeką. Iš mūsų lietuviškų tvenkinių. Iš rūpių, taip, natūraliai gamtoj. Daug nereikia žmogui. Čia ne kasdienis produktas, ne obolys, ne kopūstas, kur kiekvieną dieną su juo draugaujam. Tai kartais gali suvalgyti tas, kas valgo. Mes jau nenorim. Tiesiog organizmas turbūt atpranta, ne turbūt, tai yra fermentai. Ir mūsų šeimos istorija pradžioje mes perėjom nuo raudonos prie baltos mėsos, po to prie baltos prie žuvies, o po to pastebėjom, kad net darboli kiaušinė per Velykas išvirta, o po to žiūrėjom, nei kiaušinio nebegalim valgyti, nei žuvis stovi, kažkas darosi su tavim. Ir kai žmonės sako, vargšai tie veganai, sukūdė, nuskau, pažiūrėkite mane, nu kokia vargšė, sakau, visa tokia pasirpusi. Nu kur? Tai va. Pakalbėkim šiek tiek apie mediciną. Viskas yra gerai. Aš nenorėčiau kalbėti apie tas visas problemas, kurios yra iš tikrųjų mūsų sveikatos sferoje, kad ten, sakykime, tau kažkas skauda, tu paskambini, sako, ok, po 30 dienų ateik. Ateina, sako, a, supratau, tada reikia išsitirti dar 30 dienų. Tokia sistema. Bet tai yra sistema, aš suprantu, dėl kokių priežasčių jinai veikia, kodėl mums išrašo vis tos pačius vaistus, arba tą pačią veiklę medžiagą mums išrašo kitų pavidalų, kodėl o būtent kodėl? Daktaras paduoda, visi suinteresuoti, visą pasaulį valdo pinigai. Aš esu šiaip toks realistas, bet iš negatyvios pusės. Aš pilnai suprantu, kad žmonės valdo tik tai pinigai ir viskas, ir kiekvienam yra įdomu kažką kito parduoti, sakykime, ir viskas. Jeigu mes kalbėsim apie vieną, ten sakykime, veiklę medžiagą A, bet už ją man nieks nesumokės, bet jeigu aš pasiūlinsiu tą pačią veiklę medžiagą A, bet kitų pavidalų man 10% nuo pardavimo atiteks, nu, tai tipo aš esu stimuliuotas, motivuotas pardavinėti būtent tą. Apie tai nekalbam. Mhm. Pakalbėkim apie alternatyvę, apie kitą mediciną, kuri turbūt egzistavo dar prieš porą šimtų metų ir kuri buvo tiesiog nušluota. Taip, kuri buvo tiesiog nušluota. Kapitalizmas pakoregavo. Kaip pas mūsų situacija Lietuvoje? Kažkas propaguoja, kažkas gydo žmonės žolę. Aš jau nekalbu, sakykime, apie visus kitus būdus, apie natūralesnius būdus, sakykime, ne tiesiog apie savitaigą ir taip toliau, apie žolelio įvairius ekstraktus, apie tuos natūralius papildus. Taip. Taip, aš manau, vat, kai girdžiu žodžius, kad ai, ten žolytės gėrė ir nugydė, nugydyti neįmanoma, galima tik tai, kaip pasakyti, nespėt padėti žmogui, nes jis neatsisako kažkokio tai maisto, kuris vat, sukelia, kai kalbėjom apie kasą, apie kraujagyslės, jis tiesiog neatsisako. Vardant meilę savo, vardant pagarbos savo kūnui, nu, vadinasi, per mažai myli gyvenimą. Sustokim tai, šiandien minutėlį. Faktoriai, dėl kurio atsitinka bėda organizme. Numeris vienas maistas. Trys. Mintis. Taip. Kad tu valgai to maisto, kuris tau kenkia. Ir trečias, kad tau trūksta to elemento, nuo ko dirba tavo, reikia to elemento. Dirb tavo širdžiai, tavo raumeniui. Tai trys faktoriai. Mintis gali žmogus, vat pavyzdys, tikrinau sveikatą uošvienės kaimyniai, liekna, graži moteris, dar iš nugaros pasakytum, kad ir 40 metų. Bet nu, totalus negatyvas. Tai vat, ką aš norėjau tau pasakyti, kokią veiklą bedarytum, mes turime nešti džiaugsmą į savo gyvenimą. Nes tas džiaugsmas, tai mums lengviau save parduoti, vienas dalykas, jeigu sakys, va, ir pardavimas, ne, tai save pardavimas, tai reiškia, kad tada tave žmogus greičiau išgirsa, kai tu pats džiaugsmingas esi. Tai tas totalus negatyvumas, tai rūkšnio organizmą mokslininkam pavyko, kai mes pagalvojam, mintį pasėjam kažkokią, va, negatyvovus tokio, ar ne,
tai jinai kaip siūlas plonesnis už plauką, jisai impulsas į sistemą, į ląstelę. Ir dėja ląstelė reaguoja, jeigu tai yra meilė, padėka, ta ląstelė kažko nemutuoja, ten neišplonės skrandžio gleivinė, 12 pirštys žaizdų neatsidaro, bet jeigu mes kažką neigiamai skausmas, nepastenkiamas savim, ar ne, arba didybė, ego stresas, ar kai žmonės sako stresas, sakau, kaip jis atrodo, kokios jis spalvos, kokio dydžio, stresas neegzistuoja, čia vėl tos pačios mintis, kurios kala į tą patį, užsuktas ir tada vat stresas. O ta kūno vibracija visa, kada jau delnai prakaituoja, širdis muša, suprakaituojam, ar ne, norim kažkur po kaldrą slėptis, kažkur užsidaryti ar alaus, tai reiškia, kad fizinis kūnas yra indas, kuris atspindi, kaip mes jaučiamės. Mes gyvenam du viename, ką aš sakiau. Tai va, su mintimis jau kalbėjom, yra kaučių, yra mokytojai, tokie kaip ir tu žmonės, tai žmonės turi domėtis, aš rekomenduoju kino mažesnė perkamoje galia žurnalą raktą. Daug gražių dalykų ir projektų, tikrai, tikrai judėjimas vyksta ir mes tikrai visą tą žmoniją turim šansų išnešti tą gyvenimą, kaip sako, žemė ir rojus, ar ne? Antras momentas, ko mes šiandieną turim nevalgyti dėl to, kad kažkam vat, reikia tų didelių pinigų, kaip sakiau, geras ketinimas. Ir jis tiesiog kažką keičia, kitaip augina tos gyvūnus, ar ne, ir mūsų organizmas tai nesupranta ir aišku reaguoja į tokį faktorių, kaip, sakykim, svetimkūnė, bandosi gintis, bet rezume užsikiša kraujagyslės ir mirštam. Ir trečias, gauti elementus, kurių trūksta. Kalbėjom apie tai, kad daržovėse sumažėjo ir čia galima koncentratus, natūralūs papildai, žolė žmogui skirta kaip gydomoji priemonė, negalima piknaudžiauti, kad ir ramunėlės ger kiekvieną dieną, mes turim kaitalioti. Tai va, viskas yra gerai su alternatyvia medicina, bet jinai taip neapsimoka. Pavyzdžiui, peroksidas. Peroksidą gamina mūsų organizmas, peroksidas yra gamtoj, yra daržovė ir mes negalim vandenį, ir mes negalim patentuoti peroksidą, kad mes čia sukūrėm ir, pavyzdžiui, užsidėti kainą, kaip versininkai, aš sakyčiau, nu, įmu aš užyvat už tą kiekį kokį 1000 eurų. Jeigu žmogus neperkamoje galėtoj šaly maža, manęs nedomina, sutartį pasirašysiu su ministru sveikatos ir tegu jie iš savo biudžeto, jie man kompensuoja ten 80%. Tai gamtos, tai kas yra gamto ar kopūsto, jie negali patentuoti ir įvardinti kainą. Bet kada kažką tu laboratorijoje pagamini sintetinio, tu gali kokį tik išmastai galvoji, kas sumą užsidėti. Ir vat mes ir šnekėjom šeimoje, kad žmogaus protas, kada mes sistemoje mainais dalyvavom su pinigais, ar ne, mes viską su pinigais tapatinam, mes taip išmokinti šitoj sistemai. Tai kuo brangiau, to žmogui atrodo efektingiau. Žiūrėk, ką žmonės šneka, kurie ten serga kažkokią sunkią formą, ar, sakykime, autoimunės, ar vėžys sako, man ten užsakė vaistus, jie kainuoja tiek ir tiek, bet man juos kompensuo ir jis tiek tiki. Nes jo protas yra vat, su pinigais išrepetuotas, ar ne, kad susitapatina brangiau, yra geriau. Taip. Ir medicina šio laikinė taip yra greitoji pagalba. Štai šios gerbiu išoperuoti greitai, ekstra panašiai. Bet juos mokina ir tiesiog ne vienas šeimos gydytojas nėra laboratorijai, mokslininkas, kuris kurtų kažkokį vaistą, plečiantį, skystinantį, jam yra deklaruojama. Prie to pakeitimo tas, taip. Prie to pakeitimo tas. Jis yra įrankis sistemai ir jis daro. Bet aš vėlgi žmonėms sakau, na, laikas atsipeikyti. Ir yra humaniškų medikų, kurie pasako, žiūrėk, aš neurologas. Aš gilinuosi, ką man daryti su tuo guzu, ar ne, ten, ar tuo augliu išpjauti, ar kažkaip apėjimą padaryti kažką. O mytyba, sveikatimas, visi yra natūralus papildai, tai yra tavo reikalas, tavo asmenis reikalas. Tai tada lyg atskirtis jis daro, ką gali padaryti tą momentą, tu pražiūrėjai tą problemą, ar ne, nors kūnas signalus siuntė, o tu darai, kas tau priklauso, bet žmonės nenori, kodėl. Tingi. Taip. Nu, ką man stengtis kažko nevalgyti, o ką man dabar, taip, ką man dabar kokį ir natūralų papildą ir ten tą žolytę gert, jeigu aš įpratęs surelius prie kavos, jeigu aš įpratęs pizzą. Tai renkasi žmogus. Gerai, tu tada turi suprast, arba tu renkiesi gyvenimą švarą, nes kada tavo organizmas sveikas, pas tai unikalios mintis ateina, ar ne? Arba tokį gyvenimą, arba tu įrankis kažkokiam verslui, tu per save leidi kiekių cigarečių, tabako tonomis, ar ne? Tu leidi picas tonomis, tu jiem atneši verslą ir pinigus, ir tu auti išeis, tavo pasirinkimas. Bet moka už tai aš, tu... Jūsų visi mokam štai, 30% mes kiekvieną mėnesį nuo savo algos turim atiduoti
Bet aš dėl to nesiskaudinu toje, kad gyvenimas yra žaidimas ir pinigai yra žaidimas. Kuo mes daugiau atiduodam, tuo daugiau mes turim fokusuotis į tai, kad mes galim daugiau uždirbti. Tiesiog tos mintis, ką pačioj pradžioj sakėm, kad mintis mes esam kuriai, tai pinigai, man labai irgi patiko kažkokio tai mokytojo žodžiai pasakyti, na įsivaizduokit, kad pinigai yra žmogeliukai, ar ne, gyvos būtybės, kurie bėga, kur juos myli. Tai tiesiog jiems smagu ta energija, tai jeigu mes su pagarba, ar ne, ten ir pinigus, ir padėkojam, ar ne, tiesiog gerai jaučiamės, ar ne, tiesiog lyg kontaktą tokį turim sveiką, tokį su dėkingumu, tai tie pinigai kažkaip ir ateina ir sukas, ir tikrai gal labai primityviai kitiems nuskamės, kaip tai ateina, ką čia kalba, nesąmonės minimus moka. Turėjom gyvenime savo patirties ir buvo šeimoje ir va, 2000 metai ir mažos pajamos ir viską ir tuo metu nebuvom sąmoningi. Sėklos, kad aš kažką truputį graibiausi, jau kažkas sistemoj, kaip sakau, tas pokario gyvulinės kilmės, tas valgymas toks, kad tai va čia ir atėjo iš Amerikos, ta industrija, kaip aš sakau, žmonėm po cigaretėm, irgi vienas iš globalesnių biznių, jau būnant man mokykloj. Kada mano tėvas praėjo kepenio mokyklą, kada pradėjo daiginti želmenis, tai prieš kiek metų, tai aš jau pradėjau skaityti knygutes, kažkaip atsirado pas mus namuose ir brega badau tokių knygučių ir aš pradėjau skaityti. Ir ten buvo ir vanduo, kad gyvas, ar ne, ir kad ir augalai, ir taip toliau, ir taip toliau. Ir aš kažkaip va, turėjau tokias mintis. Kai vaikus auginau, aš kažkaip be vaistų man išeidavo profilaktiką naudot. Nes kažkur kažkas va, buvo arba gal iš praeito gyvenimo kažkokia informacija. Tai va. Daugiau mažai visi žmonės gali pradėti gaudytis. Pratė, kuo aš, sakykime, esu toks... Ir sakiau apie imunitetą, va, kaip sakė, alternatyvi medicina. Tai reiškia, kad mūsų imunitetas yra pats stipriausias įrankis mūsų taip, kūne, taip. Stipresnis, už ką jie ten patentuoja ir kūrė kokias formuluotės, ar ne, jeigu yra net AIDS, yra daug visokių virusų ir mūsų imunitetas nenumiršta per vieną dieną, kažkoks procesas pasilpai, taip. Greičiau pasireiškia kažkoks ten virusas, tai rodo, kad yra į mūsų pasėta didžiulė galia. Tas imunitetas kažkoks žmonėje stebuklas, nes turim draugauti su šita planeta, gerbti save, mylėti, stiprinti imunitetą ir tada mums pavyks. Gerai, jeigu jau perlėtėmės tada imuniteto temą, tai vieną kartą mes apie tai kalbėjom, susilaukiau ir aš, ir pašnekovas, nors didelis propaguotojas to, susilaukėm labai daug negatyvo ir nu ten tiesiog pasipylė, sakėjim tas negatyvas, atlaikėm, be jokių problemų. Aš manau, kad laikas... Ištrynėm. Ne, netrynėm iš tikrųjų. Aš tai ištrynčiau, aš moteris man. Aš manau, kad praėjo pusmetis geras, aš manau, kad atėjo laikas iš dar vieno žmogaus išgirsti jo nuomonę – vakcinavimas. Kalbant apie imunitetą, vakcinos, vakcinavimas, vaikų, aš jau nekalbu apie tai, kai yra skiepiami žmonės nuo gripo, nuo erkio encefalito. Biznis. Nuo viso to. Biznis. Nu. Jūsų vaikai skiepite? Ne. Sąmonė... Skiepyti jaunystėje, vaikystėje, aš labai jauna pagimdžiau, 19 metų, tai tie tradiciniai skiepai, tie pirmoji, kur nebuvo, kas dabar įtraukti, ar ne, taip. Tai nei aš supratau, tos vaikus paskiepydavo, ten pareikdavo tą dieną, net nesigilinau. Bet visada intuityviai norėdosi mažiau. Man ta asociacija, žinai, kad kažką duoda ir kažkaip aš vis norėdau, aš suvokdau, kad ten ne kopūstas. Tiek vat mano smegenis jau jaunystėj suvokimas buvo, sakau, aš visiškai tokia užmigus nebuvau. O po to, kas pradėjo čia mados, visokia gripo epidemija, lyg tai patrauklų būdo kalba, atrodo mama, elitas, ten kolektyvas ar ne įmonės, ten kaip mada gripo epidemija ir lyg toks lyg apetitas žadina, tai ką ir kalbėjai, kad žadina. Žmonės yra kaip banda, jeigu tik pradeda žadinti ir įtraukti, nes ir gėris gali išsukti ir įsukti vat, blogis kažkas, tai ne, aš skiepais iš vis netikiu. Imunitetų, todėl, kad to, ko paskėpė, aš pati kai kuriom lygom prasirgau, to, ko paskėpė mano vaikus, tom lygom prasirgo, kad dar labiau paslapinti imunitetą, kad jis dar labiau sugebėtų kovoti. Tai jau mes, kaip gyvenam šitoj civilizacijoje, plastikas garuoja, mašinos išmetamos dujos, tai jau tas imunitetas tiek gauna papildavo tokių indikatorių, kad jisai tik kovotų už savo išgyvenimą, kad dar suskėpais, nu čia žaidimas, nu. Papasakok, prašau, keletą atvejų, galbūt kažkas buvo pasipasakojęs apie tai, kas įvyko negera po pasiskiepimo. Aš turiu vieną istoriją,
man pati parašė, po to mūsų podcast'o parašė tokia mūsų lietuvaitė, bet negyvena Anglijoje. Aš šeimoj turiu pavyzdį artimą žmogų, tiesiog į negerimas vandens, mažas miego kiekis, nusialinimas visiškai, nors genetika stipri buvo, negatyvios mintys ir aišku ant tos mados, va tie skiepai. Ir po tų va skiepų, ne visai nedideliam praėjus laiko tarpį, gal kokiam paskutinis skiepas bar po kokių 2 metų pradėjo tirpkojos, tiesiog kažkas darytis organizmui ir aišku buvo išvada autoimunė liga. Tai vat, kad per genus, tai čia jau su tais genais, tai jau kita karka nėra kaip paaiškinti, nes aš suprantu tą mediką, na, jis nedalyvavė toj sistemai nuo pradžios ir jisai net nežino 80%, kiek yra, jis yra tiesiog irgi sistemos raiktelis, kažką išmokomas, kažką daro ir viskas, ir kaltint už tai pykti su jais. Vat žmonės, suprantat, kas yra? Žmonės vieno žmogaus šneka priema kaip vieną tiesą, tai gali pasakyti, jie ir mūsų taip pat šnekas gali priimti kaip vieną tiesą. Na, bet tada tas sveikas protas, reikia turi stebėti gyvenimą, taip, analizuoti, stebėti gyvenimą ir tada nu, natūraliai kažkaip, tai tu, kai tu jau pradedi stebėti mintis, na, natūraliai ateina ta tiesa, lyg atrodo kažkokia globa, lyg tai kažkas tau pasiunčia teisingas mintis, jeigu tu girdi, ką tu galvoji, kažkas tave veda tada teisingų kelių ir to sąmoningumo, kažkokia lyg tai būtų pagalba, kuri lyg ne iš tavęs, nes kažkas yra daugiau, negu mes suprantam. Bet tose pačiuose lapeliuose, kurie yra, sakykime, prie pačių vakcinų, ten yra parašyta visi galimi šalutiniai poveikiai. Nu, gerai, pats paskutinis pavyzdys. Gerai, pats paskutinis šviežiausias, tai yra, šiandien yra pirmadienis, tai yra šeštadienio patirtis, ar ne, žmogus, moteris, serganti vėžiu, ar ne, tai chemija, išpjaustyta. Ir jei išrašomi hormonai, jinai juos geria, kad neaktyvinti visų procesų, tiesiog moteris gyvūna vienu metu vaisinga, ar ne, tiesiog kad ateitų į tą miegą, į tą visiškai nebūtų aktyvi, ar ne, ir išskleidžiam lapelį ir rašo šalutiniai poveikiai. Tai šalutinis poveikis vėl yra tas pats, to, ko jinai serga. Tai kaip ir žmogus yra įsukamas į uždarą ratą, nes čia tau chemijos pripumpavo, ar ne, tave išpjaustė, po to tau išrašė hormonus, tie hormonai vėl sukels tą patį. Nu, bet tai tam žmogui, bet jinai, va, tą suvokimą turėjo, sako, aš blogai jaučiuosi, man kažkas netaip, jinai pas vieną folistą ten rusiškų kažkokių žolyčių, po to atėjo pas mane vėl jinai, kad reikia valytis organizmas be galo užterštas, su mintimis dirbti, nes vyriškai lyčiai kažkokį tukį turi susierzinimą, kažkas dar irgi moteriai sutvarkyti. Tai va, šviežus rezultatas. O kodėl jinai klausė, tai kodėl man rašo? O ką jam daugiau darytis, taip išmokytas? Na, jisai galvoja. Gaistrą užgesino, pašalino, su chemija pridusino viską, ar ne? Toliau, kad ten tavo krūty kažkokios ląstelės nesiruoštų kažkiam vaisingumo procesui, kažkas nevyktų, su tuo preparatu dusina tą procesą ir viskas, jis daugiau įrankių neturi. Jo praktiškai išseko. Jeigu vėl vėžys, tai vėl chemija, nu, nieko kito daugiau, tai praktiškai išseko. Na ir viskas. Nu, bet vat moteriai kažkas tai, nors atrodo, nei šeimoj kažkokie žmonės, kad vat ją įtakoti. Pati. Užtenka vieną kartą žmogui kažką pagalvoti ir jis atrodo vedamas tuo keliu teisingu. Po truputį, gal ne iškart. Žiūrėk, ir mes nepriėm to žinojimo, ką šiandieną, ką valgyti, ką nevalgyti, kas yra gyvūnas. Kaip man vat, kiti mėgsta papriekaištauti, nu tu prieš 10 metų irgi tokia nebuvai. Bet aš manau, kad šitam gyvenime yra einu aš augimo keliu, kaip žmogus meta rūkyti, iš kažkokios duobės savęs atkelia, tai jis yra einu augimo, tai yra pats nuostabiausias turbūt dalykas. Geriau, bet kada nors, negu taip, niekada. Taip, kaip ir Taunytė, jinai medikė, ar ne? Klasikinė medikė išėjus į pensiją, pradėjo gilintis, ką mokslas, ką mokslininkai ir pažiūrėjo, kokios jos knygos, knyga už knygos geresnė ar ne, ir jau prieš visai mirti ir buvo bagažas ligų visas, tai kaip čia dabar medikė ir ką jinai nežinojo, kaip gyventi, tai kodėl tiek ligų paveldimumas. Tai va čia klasika jau tapė. Ir jinai paskutinėje buvo, mes su vyru net suriegavom, net pašokom ir jinai sako, vėžys nuo gyvulinės kilmės. Nes tiesiog tai yra nu, žemas pH ir patinka, kada mėgintų vėliai vat, vėžinę lastelę ten užpilk žalių kokteilių ir saulutė švieso, kitas ten gal kokie pieno produktai arba raudonos mėsos. Ir toj vat, erdvėjų vėžys pradeda mutuot, auginti vaikus, tai rodo, kad jam patinka ta terpė. Bet visa gyvulinė kilmė labai rūgštinė, o kiek aš dabar, pavyzdžiui, domėjusi ir skaičiau, tai
daržovės ir vaisiai ir uogos ne taip jau ir šarmina. Ta prasme, mes žymiai lengviau galim užsirūkštinti, negu užšarminti savo organizmą. Nu, kažką rašyti reikia. Tai kaip sako, kad peroksidas išdegins skrandį, jeigu žmogus ten į vandenį įsilašino išgėrė, tikrai skrandžio neišdegins, kaip soda, kad iš pačių gal ir pašalina, bet to užrūkštins, kad daržovės irgi rūkština. Nu, aš tai labai tai ramiai darau savo darbą ir aš manau, kad nu, žmogaus protas yra kaip kompiuteris, kaip vat, per programuojamas failas, ar ne kažkokia. Vat. Ir tiesiog yra vat, kažkam naudinga, naudoja žurnalistus, gi žurnalistai retas, kuris dirba savo, ar ne, jie yra kažkam tai. Ir tiesiog vyksta tas va, per programavimas. Va, pasiesiu, kad ir ta daržovė nėra gera. Man reikia, mano biznis. Jeigu aš industriją valdau mėsos, ar ne, man reikia, kad tas biznis klestėtų. Nu, tai aš bandysiu dar šį variantą ir šį variantą. Bet grįžkime tai, kad žmogus, kai tu kitaip mastai, kai tu kitaip valgai, tai yra tavo fizinis kūnas, savo pojūčių, tau duoda žino. Tai nėra geresnis atsakymas, negu visas pasaulis kažką rašytų. Į save, tik į save. Tai, vat, tai, kaip aš sakau, mes nesam teoretikai, mes praktikai. Mūsų praktika mūsų nudžiugino, nu tai va, tai galim to džiaugtis. Kalbant apie natūralią mediciną, apie žolelės, dabar prieš mėnesį, man atrodo, pasirodė šią žinią Lietuvoje ir nu, tiesiog visiems nurovės stogą. Dėl ko? Tiesiog ne tą žodžio prasme. Kanapės. Visas tas naujas įstatymas, kad, sakykime, dabar už kanapių laikymą, ten visiškai minimaliom doziam, jau ten įskalėjimas, jeigu aš neklystu, iki 2 ar kelių metų. Jūsų pačių nuomonė apie kanapės kaip apie augalą, nekalbant apie piknaudžiavimą, apie vartojimą vien dėl to, kad pasijuokt ir atsipalūt. Viso žolės daro poveikį. Jeigu mes jaučiam stresą ir geriam valerijoną, taip. Tai jis mus ramina, ar ne? Jeigu žiūrėkime į indėnus, ar ne, jie medituodo kokią ten žolę, ar ne, tai kad ir kanapė pas mūsų sodė irgi viena, kad auga kanapė, ar ne, nu, aš nieko prieš. Kaip tu sakai, jeigu viskas yra saikinga, žiūrim, ko tu nori. Jeigu tu sąmoningai nori ištisai save dujinti, tai jau gaunasi, kad tu ir iš gamtos gali paimti kažkokį koncentratą ir pakenkti savo. Bet jeigu ta gamtoj žolė ir jinai duota šitoj gamtoj nasinai su mumis kažką turi atlikti kažkokią funkciją. Tai, pavyzdžiui, jeigu žmogui neturėtumėm kažkokių tai vaistų, žmogui operuot koją, ar ne, ėjo kažkur užkliuvo, nukrito nuo skardžio, ar ne, ir jam reikia sumažinti skausmą, tai spiritą pildavo, ar ne, ar kažkokių žolyčių, ar ne, kanapių užtrauktų stiprų koncentratą, ar ne, nu ir gerai, ir tvarkai tą koją, tai kaip, tai tada žolė yra gėris. Bet kodėl visas pasaulis priešinasi tam? Nu, todėl, kad narkotikai. Bet yra nors vienas pasaulyje atvejis, kada bet narkotikas apsirūkęs, yra, kada žmogui... jisai pakenktų kitam. Prisirūkęs žmogus nužudytų kitą žmogų dėl, nežinau, dėl turto, dėl dar vienos dozės, dėl dar vienos suktinių. Aš negirdėjęs, nesu girdėjęs. Na, vėlgi, kaip ta spauda pateikė. Gali viską pateikti. Man mano aplinko, aš nesusidūriau. Aš susiduriu su tuo, kad žmonės alkoholio vairuodami pridaro problemų. Aš nei už rūkimą, nei už žolyčių rūkimą, nei už spirito, kad ir natūralaus vartojimo. Aš manau, kad tam tikrais atvejais, ką žmogui gert raminama ksanaksą, tai jam geriau va tokią va žolę surūkyti. Aš apie tai. Kad vis tiek mes per 5 počių šitoj žemė ir kartais, vat buvo nesenai prieš keletą dienų vagystė ir mes visi sureagavom, ar ne? Tai aš tada taip išsakau, vat įsivaizduokit, kaip žmogus iš savo artimės netenka artimo žmogaus įsureaguo, vat tada gerai yra. Bet nekalbant apie atsipalaidavimą, yra begalės tyrimų, kai, sakykime, kanabinoidai padeda gydyti tą patį vėžį ir visas kitas ligas, bet visi tiesiog atsisako tikėtų, todėl, tai yra nesąmė, todėl... tai netiesa. Nu, tai todėl, kad kažkas jiems pasako. Žiniasklaida. Nu, tai taip, bet mes kalbėjom, kad žiniasklaida yra kažkam, nes jiems reikia kažkokį sukurtą laboratoriją prastumti cheminį vaistą, ar ne, kuris įsivardino gal ten keliais tūkstančiais eurų, ar ne, ir ten kažkokia šalis iš savo biudžeto, tai kai jūs čia turi su tą žolė, jis negali už jos paprašyti tokios sumos, nes tai žolė, kuri auga, žiūrėk, net mano darže. Taip. Nu, tai jis negali, tai čia vėl yra su bizniu. Nu tai kaip čia kokią sritį be paliesi, tai yra atsikartojama. Čia tik tai keičiasi produktas, augalas, situacija, bet iš esmės tas pats. O jeigu žmogus sąmoningas, tai žmogus ir žino, kad jam reikia ir kartu įkėti, ir pelyną pragerti, ir profilaktiką, taip ir jisai, ir, nu, tai kažkokio kiekio negali, nu, tai ir nedarysi bisnio, bet savo tu gali keletą krumelį.
Juratė, viso pokalbio metu aš girdėjau kelis kartus tos žodžius, dviejų žodžių junginį ir prieš tai esu šiek tiek nagrinėjęs būtent apie testą su folija. Nesu nagrinėjęs specialiai dar, sakykime, plačiaja prasme, dėl to, kad žinau, kad mes susitiksim, pakalbėsim. Papasako, prašau, kas tai yra, ką galima nustatyti būtent tokiu būdu ir ant kiek, sakykime, tikslus tas yra testas. Čia yra žargonavimas, neteisingas, yra VOL pavadinimas, tai yra VOL diagnostika. VOL tai yra vokiečio mediko pavardė. Tiesiog vat, irgi iš tų žmonių, kurie keičia pasaulį, žmogus, kuris susirūpinęs, kaip greičiau užfiksuot pas žmonės pokyčius, negu gali matyti per šlapimo tyrimus per kraujo. Na jau buvo ir kraujo, ir šlapimo tyrimai, bet jam to neužteko. Ir vat, jam kažkaip susivaikščio, kad visi gyvi mechanizmai turi varžą, sakykime, mūsų kasa varžą, kraujas teka varžą, ar ne? Netgi dirbtinas variklis turi varžą. Vat vyrai sako, važiuoju daryti diagnostiką, iš kur gedimas, pasižiūrėsim, kur meta gedimą, ar ne? Taip. Tai čia lygiai tas pats, tai yra aparatas, kuris matuoja varžą. Ir tiesiog yra varžų visą skalę, pagal varžą rodo, kur mūsų organas į kurią pusę, ar uždegiminė procesą, ar jis normaliai dirba, nors ten kažkokia cistelė, ar polipas, ar smėlis, ar jisai į nedadirbimą. Ir tiesiog tu žmogui tokį duodi bendrą bazę, tu negydai jo, žmogus sako, aš negydau, aš parduodu tik informaciją, o jau tu pats gyveni ir pats arba gydai, arba negydai save, kaip mes šiandien daug kartų šnekėjom, ar ne? Tai tiesiog jisai mato, kas kur. Ir į ką reaguoja ta varža keičiasi. Uždėdi lašinuką, organas reaguoja, ir ne į tą pusę, arba į tą. Uždėdi, sakykime, žuvį, va, kaip sakiau, lašišą reaguoja. Yra aparatas, varžos matavimo aparatas, yra laukas, ant kurio dedant, jeigu, pažiūrėjau, tai teka srovė, elektrosrovė teka, bet ji nėra stipri, kad ten jau žmogus atsisėstų ir purtytųsi, ar ne? Ir tiesiog teka srovė ir mes, jeigu liečiamės prie žmogaus, ar ne, tai yra gyvas organizmas ir kažkokia varža, ar ne? Tai jeigu mes ant to lauko padedam kažkokį produktą, pavyzdžiui, kokia nors dušo želė ir matuojam odos, vat, yra taškai, to pačio VOL surasti, tai yra kaip ir akupunktūra daro, kai mes masažuojam kažkokį tašką, tai yra jungti su kažkokia mūsų sistema, su kažkokiu organu, kaip ir stuburas su visais organais. Arba jeigu mes važnybėm čia, tai mes ne su ta vieta, vat lyg tai čia skauda, bet iš tikrųjų impulsas ateina iš smegenų, tai rodo, kad mes sujungti. Lygiai tokiu pačiu būdu, kada mes matuojam varžą to organo, ir dedam ant to lauko ir keičia varžą kažkoks maistingas produktas į blogą pusę arba į gerą pusę. Ir tokiu būdu mes išsirušiuojam. Ta pačia žolė gali dėti, ta pati papildą žmogus nusipirko iš vaistinės, ar ne? Ką jis daro? Ar jis pablogina situaciją, ar jis pagerina, ar dar gali gerti, o gal geriau negert, nes jis daugiau šalutinė poveikį, nes jis, nu, nenatūralus yra. Tokiu būdu žmogui viską žiūri, jeigu, pavyzdžiui, rodo nervų sistemą, vat vegetacinę, daugiau žmogus, kokios pats išspinduliuoja mintis, tu tiesiog matai, kokios sistemos gali būti įtakoje, tai, pavyzdžiui, ir skydliaukė, ir skrandis, ir dvylika pirštė, vat, tai, ką žmogus ten vatoj galvoja ištisai, ir tu duodi bendrą rekomendaciją, kurioje vietoje pasitaisyti, ko nevalgyt, kokiu elementu trūksta, ar ten mąstymė problema, ką paskaityti, ką paklausyti, nu, ar žmogus išeina su tokiu žalos jokios, labai paprastas būdas, labai greitas būdas, žmogui ten iki pusantros valandos ir jis išeina ir jis tada gauna šansą koreguoti savo gyvenimą ten, kur yra problema, kad jaustis gerai ir sveikatinti save. Kaip atskirti tikras procedūras, tikrus žmonės nuo šarlatano, nuo žuliko? Ta žodė aš iš vis sakyčiau šarlatanas ar žulikas, jisai neįsipaišo. Tiesiog yra žmonės su mažesniu žinojimu, su didesniu žinojimu. Pats, sakykime, VOL traktavo tai, kad diagnostiką turėtų daryti medicininio išsilavinimo žmogus, kad gaudytųsi, kad, nu, nenusišnekėtų, bet kažkokį karkasą, kažkokią naudą sukurti, ar ne? Ir šiandien pilnas Vilnius, pilnas Kaunas, diagnostikos centrų, jungia tą aparatą prie kompiuterio, vaistinės reklamoje ateikit, vat, įstato kulną, pasimatokit kaulų tankį. Lietuvoje pasirodė prieš kokį 20 metų, nors jau pati ta diagnostika Europoje 60 metų. Prieš 20 metų žmonės paėmė tą aparatą, 5 taškus matuodo, 10 taškų, dar neįsisavindo, mažai išnekėdo, nedrąsiai, gal su kažkokiu maisto papildu, sakydo, jums reikia to, pagerto ir žmonės
pilni skepticizmo, viskas, kas nauja, viskas, kas atsitinka net ir gero naujo, jie pradžiai traktuoja kaip blogį. Nesąmonė, burtininkai, man ten prisakė lygų, man dar čia nieko nėra, o žiūrėk, praeina pusmetis ir žmogus numiršta nuo to, ką ten rodė, ar ne, arba po metų tą ateina, arba man skambina po 2 metų, gerai, jūs sakėt. Nu, jis įsivaizduoja, kad lyga yra momentinis. Lyga, mes tiesiog darom kažkur klaidas, vyksta procesas, kūnas signalizuoja, to nepripratę mes fiksuot, ir vieną momentą va, ta, jau kažkas taip blogai kūnui, kad ar skausmas, ar infarktas, ar ten klubas jau kaisimėtas skausmas, ar ne, ir jisai nebedingsta. Tai va, žmonės ateina iki to etapo ir tada jis supranta, aha, iš tikrųjų taip ir įvyko. Na, koks buvo? Tai yra geras būdas labai išpopuliarės Lietuvoje, žmonės mėgsta ir jau žmonės žiūri į tai su tolerancija ir jau net su smalsumu ir jau net nori ir važiuoja ir į eilę stoja ir viskas yra gerai, viskas yra tvarka. Koks maisto produktas sukelia didžiausią turbūt nuostabą, kada, sakykime, jį tikrinot ir galvojot, kad jisai geras, o pasirodė blogas arba atvirkštinis variantas? Saldainiai. Jūs galvojot, kad jie yra geri? Aš negalėjau patikėti, kad jie tokie blogi. Ant tiek aš tikrai blogi. Negalėjau patikėti. Kažkaip paguona, kakavos pupelės, nuo to pokario laikų, to aš sovietmetinio vaikas, aš augus tuo laiku, kad saldainiai šitokią žalą daro daugiau negu grynas cukrus, man tai akibrokštas buvo. Kviečiai jau pripratau, nes žmonės iš tikrųjų grūdas pakeitęs ir savo išvaizdą, ir grūdininkai šeimo, ir kolegos. Tai jau čia mane naujiena, gyvulinė kilmė tiesiog jau va, tas testinumas, ką mes patys, bet saldainiai tai buvo man iš naujovi toks dar naujas akibraukštas. Bet dėl ko? Dėl to, kad tenais ir riebalų tai yra gyvulinės toks kilmės blogųjų. Toks jausmas, kad jis iš vis nenatūralus. Iš vis. Viskas sintetinama. Visiškai. Iš vis. Iš vis. Jūratė, užbaigant turbūt pokalbį, top 3 galbūt būtų pernelyg mažai. Top 5 arba net top 7 produktai, kurių gyvenime netgi nenorėtumėt paliesti ir niekam nerekomenduotumėt netgi parduotuvėje pasižiūrėti šitos produktus. Kurie atrodo visai taip nekaltai, arba mes visi juos valgom. Valgėm arba kažkas valgom. Alkoholį. Ir trumpai kodėl? Kenkia visam organizmui. Kepenys, kas ne. Svarbiausia kenčia? Dėl to, kad mano atima sąmoningumą. Nežiūrint fiziologiją, pirmo numeriu, kad atima mano sąmoningumą. Ir atskiria mane nuo informacijos, kurią gaunu kaip pagalbą. Tai pastebėjau, tiesiog man lyg atrodo liepta iš kažkur, neliesti nei taurės. Tai gal labai taip iš fantastikos nuskamba, o fiziologija taip, tai tą senai supratau, mūsų šeima niekada nebuvo, kad propaguotų arba piknaudžiautų, arba ten nors į savaitę gertų būtinai savaitgėlis, to tikrai nebuvo, nes senai tai išmaniau, tai buvo nuo studijų, bet atėjo dabar kitas supratimas, tai alkoholis. Būtent... Netgi vynas, raudonas, natūralus. Ne, man, aš kai dirbu su žmonėm, kitą kartą matuoju tą varžą ir yra kažkokiam pasamonėm lygmenį problema pa žmogų, su ta nervų sistema. Ir ateina žinojimas, kad toj vietoj, jeigu žmogus susitvarkytų, tai pagerėtų visa fizinė sveikata. Tai čia ne mano ta informacija. Aš nežinau, kodėl tai daroma, tai yra gal per mus kažkas transliuoja, bet aš, jeigu, sakykime, išgerčiau gero vyno taurę ir kitą dieną ateičiau, tai tiesiog iš įgūdžių, iš to, kad su tuo aparatu moku dirbti taškų, žinau, pa žmogu, iš įgūdžių, išmatuočiau varžą, susakyčiau, bet tokių momentų, sakau, stebuklingų nebūtų. Pastebėjau. Tai yra man neduodama. Tai nes lyg kažkas man uždaro duris, kad su alkoholiu aš nedraugaučiau. Plevelė tokia. Ja. Matomai dėl smegenų darbo. Nu, matomai. Aha, rodo. Nukerpa laidą. Informaciją iš kažkokio bendro ten. Nu, tai va, tai alkoholis dėl to, nes man tiesiog darant tą darbą negaliu ir nereikia. O reikia teigiamai sakyti, yra daug skanių dalykų ir daug malonių dalykų gyvenime be to. Tai yra alkoholis. Toliau visi energetiniai gėrimai tie, kur tradiciniai medicinoje. Dėl? Cukraus didelio kiekio. Ir labai prastai veikia prie kepenų. Labai prastai. Nu taip, kad irgi... Bet čia mes galima ir visus su vaisvandenius. Ištirbdyti galima, ištirbdyti. Nu dar su vaisvandeniu. Taip, taip. Taip pat esi limonadai. Jo. Taip, bet dar ne tokio, kad nebijočiau. Jeigu būtų traškulys ir nieko aplink dykuma ir būtų tetrapakas iš parduotuvės sulčių, aš išgerčiau. Nu, tai va. Trumpai apie energetinius gėrimus. Aš esu padaręs 40 minučių video, aš kiekvieną elementą absoliučiai išnagrinėjau ir žmonėms papasakoju savo asmeninę nuomonę. Tai mano išvada vienintelė. Kofeino kiekis yra per didelis, jeigu, sakykime, tenais viršyje
100 mg, nu galbūt netgi daugiau, tada tai iš tikrųjų didesnis kiekis, bet irgi jisai nėra mirtinas, nes kavos puodelis na, kažkur 70-80 mg gali turėti. Taip. Visos problemos yra tik tai dėl cukraus. Žmonės sako, tai yra taurinas, bet jūs nesuprantate, kas yra taurinas. Taurinas yra tiesiog amino rūgštis. Taip. Su energija ir bet būtent iš blogosios. Bet yra natūrali ir nieko neturi. Tai nebent iš tos pusės, kad tai yra sintetinama. Kas dar gali būti energetinio gėrimo Man susidaro blogo? Įspūdis, kad taip sugeba pagaminti jį tokį nenatūralų par cukraus natūralaus ingrediento. Tai cukrus, kaip aš sakiau, geriau veikia negu saldainiai, ar ne? Bet man susidaro toks įspūdis, kaip ir dabartinės cigaretės, kad mūsų organizmas gauna staiga nuodų dozę ir jis tiesiog susišiaušia visas, jis taip reaguoja jo reakciją, kaip apsinuodimas, ar ne, at kokį nors sintetinį kvapą ir žmogui net išmuša raudonis, lėliukės išsipučia, ar ne. Tai toks jausmas, kai jis gauna dozę nuodų ir organizmas visas, va kaip nuo cigaretės ant tuščio ryte parūkius, ir jis visas įsitempia, ar ne, visas toksinai, vis pum, pum, pulsas, ar ne, nes jam duotas krūvis iš karto utilizuoja, dirbti, ar ne, jeigu jis negaus elementų, jis gal iš kaulo kalcį pasiskolis, kažką veiks, kažką darys, geležį panaudos, bet apsigyti. Ir tada žmogus transliuoja taip, kad tai nu, energijos gavo. Vat, parūkiau energijos, aš taip neatsibundu, energetinį išgėriau, aš atsibundu, va taip žmogus, nu ne, nu mano, aš tiesiog, kai aš dirbu su tuo aparatu ir kaip aš matau, kaip reaguoja, nu negaliu, aš tiesiog, aš turiu įrodymą, aš matau, ką su kepinim, nu tai ką tas gurkšnis man išgelbės, tai aš geriau sustosiu iš ežero, gal vandens atsigersiu, nes nu, vanduo jis duoda energijos. Kai trūksta mums vandens, žmogus netenka energijos, migdosi. Net tyrimai padaryti net vandens tokia mažesnis smegenų tūris. Nu, tai o kas ten dirba? Tai mes visi iš vandens sudaryti. Tai va, tai šito. Toliau, ko dar nesu, mėsos jokių būdų. Jokios, absoliučiai. Paukštienos jokių būdų. Šiandien dar su vyru diskutavom, ar galvą nukirtumėm paukščių, ne. Negalėtumėm, tiesiog jau viskas pasikeitė. Aha, ir kas dar, nori kažkaip, man tie pusgaminiai visi, sausainukai, saldainukai, visi tviksai, ten, nu tie visi. Nu ten dažniausiai mes surandam gliukozės sirupą, korn sirupą, kukurūzų sirupas. Kukurūzai geniškai modifikuoti, reiškia šlamštas visiškas. Ekstraktas pumpuojam į save. Taip, aš tą žinias, va tai penketukas, aš tas... Žinias, vat pradžioj praleidau per fizinį kūną, bet po to mano atveju, man jau pačiai, aš nu pasiekiau tokį lygį, kad tiesiog suprantu, valgyti, nu tai aš tokia buka ar kas man yra, kad dabar tą saldainį, kad alkana suvalgyti. Nu tiesiog, tai darbas yra susiem, tai yra elementariausia pagarba ir meilė savo. Tai jeigu žmonės mokau mylėti save, jeigu aš gerbiu, aš dėkoju už vyrą, aš dėkoju už vaikus, aš dėkoju už sveikatą, atsisveiką, už tą gyvenimą, aš noriu čia gyventi, nu tai aš turiu būti pati savo adekvati, tai reiškia, jeigu aš dėkoju ir aš noriu gyventi, vertinu, kas man sekasi, ar ten pripažinimas, ar kažkas pavyko žmogui padėtų sujaudintas, džiaugsmingas, tai kaip aš po to nuėjus ir tą sausainį taip lengva ranka, taip plup, jeigu žinau, kad ten ir kvietė. Jis pasikeitės ir jydinti riebalai, nu vat ne, jau nebepraini tos ribos. Esu, nesakau, kad nesu padariusi, bet jau atmeta organizmas, tiesiog žiūrėjai tą ir... Aš žinau, Juratė, kad mane žiūri labai daug žmonių jaunų, kurie arba ką tik tėvais tapo, arba tik tai taps, arba augina ten, sakykime, 10-mečius, galbūt šiek tiek vyresnius vaikus. Prašau iš savo pusės, kodėl vaškės sūrelis yra bene pavojingiausias ir prašiausias ir dėl kokio būtų... Nu, iš ekonomiškai pagalvokim už tokią kainą. Nu, praimkim, išskirstikim jį nu, ir pamatysim. Nu. Ta, iš kainos, iš ekonomikos. Žmonės būna baigę vadybinius mokslus, ar ne, vadybą, mikro, makro ekonomiką. Nu, atrodo, turėtų to įstirtį supratimą. Aš sakau, šampūnas. Nu, tai visas tas, pažiūrėkim tą logistiką, atimkim, visas tas uždėtą antkainį. Tai kas ten savikaina gamyboj? Gerai, mes galim pasakyti, sveikas maistas brangesnis. Tai jeigu vaisius persimonas, nu, gerai, jeigu akcija, nu, jis kad ir papurkštas, tai kada purkštas sumažėjo tų elementų, bet vis tiek dar liko elementų. Tai yra geriau negu tas gyvūnas, kuris jau kombikormais, ar ne? Tai mum brangu. Tai jeigu suvokim, jeigu iš dabar kokio nors migdolo išspaudė, padarė dušo želę. Migdolai brangus Lietuva ir dabar padarė dušo želę. Ar tu suvoki žmogau, kiek turėtų dušo želę? Toks butelis, plastikas. Auksas turėtų būti. Ir kažkaip eina žmonės ir vėl ta galva, vėl ta reklama, vėl tas yra įrašymas, tas įrašas eina ir tas toks... Cap net nemastant, tiesiog, va, aha, deklaruoja, ar ne, ar ranka tiesiai ir įsima ir net nemastant.
Tai... Aš kalbu apie varškės sūrelius iš tos pusės, kad kilogramas cukraus, kilogramas riebalų ir svarbiausia yra palmių aliejus arba hidrinti riebalai. Mano praktikoje mama, kuri valgo nėščia sūrelius, gimsta vaikas su labai sunkia forma dermatitu. Dermatitas tai yra problema su oda. Tai yra taip, o oda tai yra atspindys kas viduje. Tai jo būna, būnant pilvelėje pas mamą, tiek yra pereinant visą maistą ir kūdikiui pereinant, tiek užteršamas jo kepenis, kad vaikas gimės visas lūkštenas. O surelis ant ko? Ant geros kainos ir ant saldumo. Ir, vat, ir daug jaunų moterų, tiesiog vat, irgi su vyru kažkada iš parduotės, jauna porytė, daili pakankamai, nusipirkę surelių, jau nuėjo nuo kasos, lūpasi viens kitam dalinai ir valgo. Vaikučio aplink nebuvo. Ir tu suvoki, kad ateis po to vat, būtybė mažytė, kuri pasirinks jų šeimą, ar ne? Ir jį lygiai taip pat įkiš. O kai bus dermatitas, sakys... Mano genetiškai, mano sunkia forma dermatitas, jis alergiškas dulkėm, jis alergiškas šunio plauko ar dar kažkam. Aš man sakau, kiek gyvena žmogus, turbūt pelėsis dar seniau gal gyveno žemė, ar ne, kiek nu, tos įvairių tų čia civilizacijų buvo. Tai gal ne tame esmė, dulkio gamto irgi yra, bet kad mes išoriškai dirgiklis, alergija tai yra rezultatas, vis dėl to, kas viduje įvyko. Bet, pavyzdžiui, aš pati turiu alergiją sintetiniam kvapam. Sintetinis kvapas, jeigu ilgiau ten, negu 5 minutės man pradeda sveikti, po to įsimeta spazminis toks galvos skausmas. Čia visi tie oro gaivikliai, ne? Jo, todėl, kad aš dirbus tokioje erdvėje, kur ten buvo ta didžiulė koncentracija sintetinių kvapų ir viskas. Ir pas mane išsidirbė, tai aš galėčiau drąsiai degustuoti, kuris kvapas natūralus, kuris kur sintetika. Nes pradedi galvą jau maus, pradeda spaus smilkinius, tu supranti, kad jau nėra natūralus. Nu, natūralus negali būti. Kadangi moteris labiau klauso moterų, nu, aš bent jau tai pastebėjau iš tikrųjų. Trumpai labai, kas yra palmių aliejus ir kas yra transhidrinti riebalai. Kuo jie yra blogi? Ir po to mamoms visiems pasakysim kartu, kad prašau, nevaitinkit savo vaikų varškės sūreliais ir tais produktais, augalas, kur to yra. Augalas, tą, ką turi savyje, viskas taip ir turi būti gamtoje. Mes jį galim sugadinti, mes galim kaitinti. Na, pavyzdžiui, sako, vaikui reikia D vitamino. Nueinu į vaistinę, paskaitau paprasčiausias geras šaltesnio spaudimo nerafinuotas alyvuogių aliejus. Reiškia, augalai, jie turi riebalų. Ten lietuviškos sėklos, sakykim, linų, sezamo, moliūgų, saulėgražų turi omega 3, turi omega 6. Jeigu mes porciją suvalgom, praktiškai aptarnaujam riebalais visą organizmą, protinį veiklą ir taip toliau, ar ne, netgi lytiniam organam. Bet jeigu mes išspaudžiam, nekaitinam šaltuoju būdu koncentratą, mes gaunam koncentratą. Nes tokį kiekį išgėrus, mes gaunam jau tos dienos dozę. Bet jeigu mes kaitinam keptuviai, arba mes net nežinom, kaip tas riebalas pagamintas ir jis ten rašo, kad rafinuotas, dar kažkoks, suprantam, kad kažkas daryta su juo, kaitinta, perdaryta, dapilta, gal net sintezuota. Mes su vyru esame išbandę, su tokiu dizelino mašiną įsipilus tokio aliejum galima važiuoti. Tai va, tai labai paprastas suvokimas. Arba perki natūralų produktą, koncentratą arba natūralų ir duodi organizmui to, ko jam reikia, arba tu dėl mados, dėl nežinojimo perki ir darai savo šalutinį poveikį. O jeigu tą sausainį duoti pirkėjų gerą kainą, tai aišku, kad perka pigesnį, deda pigesnį variantą. Brangų aliejų gero, kai yra reiškia brangus, natūralų, šaltai išspaustas, ne nepakytęs, įpilsto kaip vaistą, kaip D vitaminą, o sakykime, kažką, kur ten daro, kaitina, daskėdžia dar kažką, ar ne, pilsto kaip aliejų ir parduotuvės. Man tai čia viskas aišku. Tiesiog mums jo nereikia, nes užsikiš kraujagyslės. Užrūkštėsim, užsikiš kraujagyslės. Tarp kitko, visi aliejai, tokie, netgi būtų ir natūralus perteklius, irgi klampina kiša kraujagyslės. Bet jeigu jis yra kaitintas, rafinuotas, tai kažkoks nesusipratimas. Nu, prieinam tokios išvados, kad balansas turėtų būti. Kaip sintetika, kaip sintetinis vitaminas. Kaip sintetinis vitaminas. Žiūrėk, kažkada buvo čia kažkie metai paskelbti, kad vitaminų perkamumas buvo, mes pirmavome Europoje iš vaisnių. O šiai dienai sumažėjo, kosmetika prekiavo vaisnės, tai ką rodo, kad žmonės šviečiasi. Aš jam sakau, žiūrėk, obolys, jis sudžiavino, neteko vandens, obolys susitraukė. Koncentracija liko. Ta obolys sumaliai supresavai tabletę, jau gali tabletę natūralią turėti. Bet vaisnė užsidėdė didelį antkinį, tai yra biznis ir nieks ano boliukų ir ten špinatų nedžiavina. Tai laboratorija ir ten eina rūžavos, baltos. Ir jeigu tu geri kūnas nesupranta, jis nepriema kaip natūralos ingrediento, bet man sako, liepė geležį ar ten kažką. Tai tau liepė teisingai tyrimai parodė, o tu eik į pasaulį ir ieškok.
suvalgyk špinatų. Čia tavo sprendimas, taip. Lapinius pavalgyk. Bet tu sako, mane kaip geležys neatsistato. Ir medžiagos susitengia, jeigu puls kažkoks aliejus, hidrinti, kaitinti, perdaryti, organizmas ginasi nuo jo. Tu suvalgiai kažką naudingo tą dieną obolį, jeigu iš parduotuvės mažiau elementų, tai tas elementas susivaikščios nuo saldainio gintis, nuo surelio, susidengia. Ir reiškia, kiekvienai lasteliai reikia visų elementų. O jeigu mes gaunam ir dar suvalgom kažko iš nežinojimo, tos medžiagos sueikvoja organizmas gytai gynybai, nu tokiam utilizavimui, žiūrėk, net alkoholio kepnis dirba, viskas vyksta ar ne tenais, kad tiesiog atsikratyti, išsivalyti, organizmas vemia, viduriuoja tam, kad atsikratyti, jis visą laiką taip elgiasi, kad jis yra unikum, stebuklas. Ir tada mes nesupratom, kodėl rankos tirpsta, B grupės trūksta, kodėl oda lūpasi kažkas, mums trūksta elementariausiam ląsteliniam lygmeny visų elementų. Nes nu, jų taip per mažai suvalgom, dar kažko šalia. Tai kad čia jau sena tiesa apie tuos aliejus, o ko jau čia nežinau, hidrinti apie margariną į tragediją. Nu tiesiog. Jūratė, po penktą dieną. Gal ten sudėt kažkur galima jį panaudoti. Pavyzdžiui, dviračio kurbose. Nebent. Po penktadieninio mūsų podcasto su tokia Milda Sabienė beje, žiauriai gera. Ir jis pasakė, kad žiauriai negalima vartoti. Ir pasakė, oh, bet... negalima. Aš pavartojau? Ne, aš ką tik pasakė. Ir jis sako, Jezu, aš to žodžio nenaudoju. Ir jis sako, ir nevartok žodžio ačiū, sakyk dėkoju. Tai vat norėčiau padėkoti, kad atvykot, kad atėjot, kad pasikalbėjot. Ir aš tikiuosi, kad nu, bent jau kažkokia tai dalis, didesnė dalis, moteriškos būtent lyties atstovių išgirs ir visų pirma, kad jie savo vaikų nemaitintų bent jau taip. Nes mes visada dažniausiai, nu, vaikams tipo geresnio, kažko... Per receptorius, per gardumą tokį tikimą, ne per vertę mūsų kūną. Tai va. O aš noriu pasakyti, Vadimai, kad aš esu lygiai taip pat į gyvenimą tik mokinė, bet mane tai labai džiugina, džiugina tokia žmonės kaip tu. Tai vat, turim dar išmok kalbėti teigiamom frazėm, kad tu nenaudo taip, kad ir aš dar turiu dar daug ko išmok. Dėkuoju, kad atvykai. Ačiū tau. Giliai širdy, aš visada žinojau, kad esu lyderis, vadovas, vedlys. Žmonių grupėse aš visada greitai gaudavau autoritetą. Jie klausdavo mano nuomonės, sekdavo mano pavyzdžių. Kada aš pradėjau šią veiklą, aš supratau, kad aš iš savęs galiu duoti žymiai daugiau. Ir būtent todėl aš nusprendžiau įkurti Zizas Academy. Tai yra tarsi toks uždaras klubas, kurio nariai gaus labai daug ekskluzyvinės medžiagos. Visų pirma, tai kiekvieną mėnesį aš pasikviesiu po svečią, kuris praves jums seminarą, paskaitą, būtent jums. Kalbėsim apie saviugdą, apie pinigus, apie verslą, apie santykius, apie saviraišką, absoliučiai visom pasaulio temom. Kiekvieną savaitę aš jums parengsiu nuosavą straipsnį. Labai aktualiom temom. Apie kriptovaliutas, apie santykius, apie YouTube'ą, apie Photoshop'ą. Visom absoliučiai įdomiausiom temom, kurios jums bus labai naudingos. Aš noriu jums suteikti prieigą, ekskluzyvinę prieigą prie Zizas podcast. Noriu, kad jūs dalyvautumėt podcastuose, kad jūs galėtumėt šiunais atvykti ir pasižiūrėti, kaip jie yra filmuojami ir po to užduoti savo klausimus ir pabendrauti su svečiu. Aš noriu sukurti tvirtą bendruomenę, kuri tarpusui apsikeis informaciją, žiniomis ir patirtimi. Aš noriu pakeisti pasaulį. Aš žinau, kad mes kartu tai galim padaryti. Bet iš pradžių mums reikia pradėti nuo savęs. Prisijunk prie Zizas Academy klubo jau dabar.